atskleidžiu triuko paslaptį, vieno savo geriausių triukų paslaptį. Visų laikų geriausi iliuzionistai, ir norėčiau skandalą, sakyčiau Jėzus. Aš, kai susitinku su žmogum, pirmas dalykas, ką aš padarau, aš pamatau, kas su to žmogum yra gerai. Gyventi taip, lyg gyvenimas turėtų prasmę. To, pala. Kas tave stabdo, kad tu nepaimi ir su šitą vazamą neduodi dabar į galvą? Kad yra, visada galėsiu papasakoti, kaip kelnes vieną kartą pamečiau. Kelnes pametei? Tai mano tėvai visada sakydavo, žinai, man tai labai faina, kad tu užsiimi, ko užsiimi, bet būk geras, nu gal nu kažkokia rimta specialybė visgi turėk šalia. Ir tada aš, baigęs 12 klasių, įstojau į filosofiją. Ir tada tėvai sakė, gal geriau tu būk artistas visgi. Pastarasis mano labdaros pasirodymas prieš mėnesį laiko vyko, žinai kur? Vilniaus pataisos namuose. Aš tiek daug galiu pasakyti apie žmogų iš to, kaip jisai reaguoja į triuką. Aš kaip magas labai daug matau psichologinių triukų, apgaulių, iliuzijų visame kame. Versle, reklamose, televizijose, nu daug kur. Labas, klausykit, eilinis pirmadienis ir šį kartą podcastas, kaip visada, 10 valanda, pirmadienis ir, žinot, prieš man pasakojant, kas tai per svečias, kaip mes susipažinom tokią mini istoriją, kad jums būtų įdomiau ir fainiau žiūrėti. Klausykit, aš noriu, kad jūs padarytumėt vieną dalyką, labai paprastą dalyką. Parašykit komentaruose kelis žodžius. Ačiū tau, Valentinai. Valentinas yra tas žmogus, kuris jau virš metų laiko montuoja visus absoliučiai mūsų video. Tai vat kiekvieną podcastą, kurį jūs mato, žiūri, dar žiūrėsit ateityje, žinokit, tai yra viskas Valentino darbas. Jisai, žinokit, dirba dieną naktį, tikrai labai daug laiko praleidžia prie kiekvieno podcasto, ypač dabar, kai mes filmuojam trim kameram, kada mes uždedam jums ir knygų viršelius įvairius, ir video ant viršaus. Ir spalvų korekcija, jisai viską tą daro, žinokit. Ir praeitą savaitę, tai žinokit, jisai tikrai smarkiai pasistengė, išleidom mes du podcastus jums ir dar nepraėjus trim pilnom dienom ir mes išleidžiam dar vieną naują podcastą, taip kad draugai tiesiog už scenų stovi labai daug žmonių, prie podcastų prisidedu ne vien tik tai aš, ne vien tik tai svečias, prisideda ir mano žmona, kuris spaudinėjo mygtukus, nustato kameras visas ir žiūri visą procesą, bet ir be abejo Valentinas, kuris visą tai montuoja. Valentinai, aš sakiau tau, ačiū asmeniškai, tikiuosi mes dirbsim dar ilgai su tavim, man labai patinka tai, kaip tu darai, ką tu darai ir tavo darbo etika yra neįtikėtina. Draugai, kviečiu ir kiekvieną iš jūsų padėkoti Valentinui tiesiog komentaruose, parašyti ačiū Valentinai. Draugai, šiandienos podcastas, klausykit. Labai fainas svečias, man šį svečią padovanojo, parekomendavo vienas iš jūsų, tai Martynas. Martynai, tau linkėjimai, ačiū tau, kažkada per pardavimo mokymus mes sėdėjom su Martynu, Martynas sako, bleba, yra toksai Mantas Vizard, žinau, kad aš jį mačiau viename susitikime ir jisai man pasirodė labai įdomių žmogų. Sakau, okei, Martynai, viską supratau, aš iš karto Mantą Vizard surandu Facebook'e ir sakau, Mantai, darom su tavim podcast'ą. Sakau, okei, aš galvoju, kad bleba, nu okei, ateis Mantas, mes su juo pakalbėsim be abejo apie iliuzionizmą, apie visokiausius triukus, pabandysiu, kad jisai parodytų kelis triukus, kad būtų fun, kad būtų smagu, kad būtų linksma. Ir kažkaip pamėginsiu ištraukti iš jo kuo daugiau info, kad jisai pasidalintų, kaip yra daromi tam tikri triukai, pasaulinio masto. Jo masto, pasaulinio masto ir visi kiti. Okei, bet žinokit, kada Mantas čia atėjo, kada mes pradėjom kalbėti, aš tikrai nesitikėjau, čia vienas iš to atvejų, kad aš buvau nustebintas ir taip teigiamai nustebintas. Aš nesitikėjau, kad Mantas yra gilus filosofas, aišku, jisai studijavo tą filosofiją, bet jisai yra gilus filosofas ir mes... Bliamba, kokį pokalbį mes turėjome. Man labai gaila, kad Mantas neturėjo pakankamai laiko, bet žinokit, aš manau, kad mes šį podcastą užbaigėm taip, kad tarsi, žinot, tarsi vat, lieka toksai poskonis, vat, tarsi dar norisi. Toks, kaip aš sakau, toksai yra kablysai nugara įsmygtas ir jūs sakysit, norim dar. Tai žinokit, dar tikrai bus. Aš manau, kad po gerų metų mes su Mantu susitiksim ir pabendrausim. Tai vat, neįtikėtino. Neįtikėtinos kokybės, neįtikėtino turinio, neįtikėtino masto personažas sėdėjo priešais mane, aš labai jums pavydžiu, nes jūs dabar pasižiūrėsite tai, ką aš patyriau būtent darydamas tą podcastą. Tai ačiū, Mantai, linkėjimai tau, tikiuosi dar susimatysim. Na ir be abejo prizai, kaipgi mes be prizų, kaip visada, 5 prizai, žiūrėkit, šiandien aš nutariau, kad jeigu mes kalbėjom tokiam gilesnėm temom, įdomesnėm temom, tai, manau, būtų labai protinga padovanoti vienam iš jūsų štai šią nuostabią knygą. Džordžo Orvelo Gyvulių ūkis.
Jeigu kažkas skaitėt, klausėt George Orwell'o, mano labai rekomenduoto jums knygą 1984, tai žinokit, šita knyga tai yra savotiškas toksai prikvelas. Sakykim, tai yra pirmoji knyga, 84 buvo George Orwell'o antroji knyga. Drugai, viskas labai paprasta, 5 prizai, tai visų pirma šita knyga, visų antra, tai antras prizas, tai mūsų draugų audioteka dėka, mes galėsim duoti jums bet kokią audio knygą iš jų sąrašo. Trečias prizas yra mėnesinė narystė mūsų Life Academy, galėsit sudalyvauti renginiuose gyvai, pasižiūrėti prieš tai vykusius visus seminarus ir konferencijas. Ketvirtas prizas, tai vienos valandos susiskambinimas su minimi, aš pakonsultuosiu jūs mitybos klausimais, sporto klausimais, socialinių tiklų klausimais, YouTube klausimais, e-komercijos klausimais ir be abejo psichologinio masto, jeigu galim tai pasakyti, ir motivacijos klausimais irgi. Ir penktas prizas, draugai, tai būtų vienas seminaras iš štai tokio labai labai plataus sąrašo, kurį jūs ką tik pamatėt ant ekrano. Ką reikia padaryti? Draugai, kadangi mes su jumis nusprendėm, kad šiemet mes startuojam taip smarkiai ir mes šiandien gausim 100 tūkstančių prenumeratorių mūsų kanalui, tai reikia pastatyti like šitam video, pakomentuot, pasidalinti būtinai šiuo video ir be abejo prenumeruoti mano kanalą. Jeigu jūs dar neužprenumeravot mano kanalą, būtinai tai padarykit. Ačiū jums, 5 prizai, viskas draugai, negaištu jūsų laiko. Pasidarykit kavos arbatos, čia jau tokia kaip ir tradicija, kaip ir turbūt šita užuolaida, kai kažkada sečiunais, ant kitos sienos kabėdavo Gary V, tai šita turbūt užuolaida, tai bus savotiškas irgi toksai totemas mūsų podcasto. Kavos arbatos, gerų užkandžių ir gerų žiūrėjimų. Beje, tie iš jūsų, kurie darot stories ir taginat mane, kaip jūs žiūrite savo podcastus, mano podcastus, savo stories, aš visada darau repostą. Taip kad Instagram'e, sekit mane, darykit nuotrauką, kaip jūs žiūrit podcastą. Dėkit hashtagą, dėkit mano eta Vadimas Zizas ir aš jūs repostinsiu, kur daugiau žmonių pamatys jūsų postą. Ačiū jums, gero jums po galais žiūrėjimo. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašyme ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar. Klausyk, nu tai davai turbūt dėl to, apie tai ir tęsiam. Ladies and gentlemen and others. Čia jau pradžia yra? Jo. Mes taip, žinok, praeitą, mūsų toks formatas, mes niekada nieko nekarpom, toks formatas, žinai, nes man nelabai patinka, kada žmonės pasiruošė, ten turi klausimų ir dažniausiai tie patys klausimai, tie patį per tą patį, prieš tai apkalbėti ir ten, žinai, žmogus gauna pirmą kartą nevo klausimą ir jisai ten atsako, žinai, sklandžia ir viskas faina. Jau išmokta tekstą, ar ne? Jo. Bet gal pradam apie tai, bet įdomu, mūsų yra kitas dalykas, kodėl sakau, aš, žinai, labai daug pastaruoju metu galvoju apie pagarbą. Pagarba vienas kitam, pagarba, mes dabar pradėjom kalbėti apie triukus, ar ne? Pagarba ten, sakykime, gyvūnam ar dar kažkam. Man labai svarbu, kai manęs klausia, pavyzdžiui, kokią jūs programą rodysit, kokius triukus, tai labai sunku nupasakot, kaip dainininkui sakyti, o kaip jūs dainuosit? Kokios bus ten natos, pavyzdžiui, ar ten kaip, kokia emocija? Ir aš visada sakau, kad aš atliksiu ne iliuzionisto šou, aš atliksiu manto šou. Ir taip yra. Ir nes tai yra mano išieškoti triukai, mano idėjos, mano aura, mano charizma ir mano požiūris. Ir pavyzdžiui, kai manęs klausia, kas yra svarbiausia tau darbe?
rankų miklumas, psichologijos žinios, be abejo, tai be galo svarbu. O aš visada atsakau pagarba. Pagarba savo. Aš niekada neinu į sceną, pavyzdžiui, su plyšusiais džinsais, kaip šiandien. Arba, pavyzdžiui, man patinka, pavyzdžiui, sceną šiek tiek apsirengiu. Jie sako, ai, tu čia labai klasikinis. Ne, man patinka į sceną daryti renginį. Ta prasme, aš dirbu gražiausiose žmonių šventėse. Įsivaizduoji? Taip. Vestuvėse, jubiliejų, ten, kad ir įmonė šventė. Ir aš matau žmonės, kurie, pavyzdžiui, tiki savo įmonę, savo brandų. Jiems tai yra nereali šventė. Jiems tai yra vienas gražiausių metų įvykių, kurie galės, pavyzdžiui, aptarinėti. Tu atsimeni, kaip buvo nerealiai tada, kaip mes ten šokom ar gerėm, whatever. Ir aš gerbiu, pavyzdžiui. Žinot, sako, mūsų svečiai daug geria. Okei, aš gerbiu jų sprendimą. Tai yra jų sprendimas, tai jų noras, jie taip švenčia, jiems yra faina. Ir man labai svarbu gerbti žiūrovą. Taip aš pajokauju, taip atlieku daugelį dalykų. Man labai svarbu ištransliuoti kiekvienam triukę, kad aš gerbiu save ir gerbiu jūs, kad tai yra okei. Nes jeigu aš tau parodyčiau kokį nors gerą dabar triuką, tu šiek tiek susinervintum. Visi mes dažnai įsimušam. Dėl ko? Nes jeigu aš to pasakyčiau bairį, tokį, haha, čia geras. Jeigu padeklamočiau gilų eilėraštį, galvotum, oho, kaip įdomu. Jeigu atlikčiau triuką, būtų what the fuck? Galima sakyti what the fuck? Taip. Galima sakyti what the fuck? Nes tu žinai, kad daiktai normaliam gyvenime neskraido. Tu esi protingas, racionalus žmogus. Čia ateina kažkoks žmogus, kuris rodo, kad daiktai skraido. Arba kad tavo laikrodis, į kurį tu tik žiūrėjai, atsidūrė mano kišeniai. Palauk, what the fuck? Šitų dalykų nebūna. Tai reiškia, žmogaus realybės supratimą tu trumpam sujudini. Tai lyg slystelėjimas ant ledo, ar ne? Tu eini, eini, eini. Ir žinot tą nemalonų jausmą, kai truputį slystelė. Toksai, huh, bet tai aš vadinu, čia aš išmaščiau. Ką aš kalbu su kolegom, visi turim savo pasaulinio lygio, aišku, turim savo požiūrį. Bet ką aš noriu pasakyti, tai vat, ir man dažnai būna, pavyzdžiui, žmonės sako, man tai aš nemėgstu iliuzionistų, bet man kažkaip patiko jūsų šou. Ir aš visą klausiu, o kodėl jūs nemėgstate iliuzionistų? Nes jie yra matę blogų iliuzionistų, jie yra matę iliuzionistų, kurie traukia lemenėlės ar renginių vedėjų. Nu, sakykime, ar ne, nes kai kurie žmonės neskiria iliuzionisto žonglierius ir renginių vedėjų. Sako, nu jūs ten tie, kurie linksminat. Taip, kaip aš sakau, ar lekinai, klaugiai. Taip, taip, taip. Bet ir tai yra gerai. Ir supranti, ir aš klausiu, kodėl. Ir aš pastebėjau, kad tą labai dažnai sako šiek tiek nesaugų žmonės. Kodėl? Nes jie bijo atsidurti toj, wow, kaip aš čia galiu nežinoti. Intelektualus žmogus žino, kad kiekvieną dieną tu kažką naujo sužinai, ar ne? Žinai, dabar vat, aš labai domiuosi astronomija, pavyzdžiui, man labai yra įdomu. Visa ta paraleliniai dalykai ir taip toliau. Ne astrologija, o astronomija. Faktiškai, pavyzdžiui, man iš tikrųjų yra įdomu, koks yra atstumas nuo Žemės iki Saulės. Tas 8 minutės keliaujantis spindulys, kaip tai vyksta. Tai vat, ir aš kasdien kažką naujo sužinau. Ir labai dažnai būna žmonės, kurie savo nemėgstu, nes jie turi kažkokią galbūt nemalonę patirtį. Ir mano misija. Mano pašaukimas yra tame, kad aš noriu savaip, autentiškai, bet gražiai ir intelektualiai atskleisti savo meną. Net jeigu kartais atlieki kažką lengvai ir su bajeriu. Nes nepamiršk, kai tu šventi, tu net važiavai klausytis mano paskaitos apie Nyčės filosofiją. Tu atvažiavai gerai praėsti laiką. Tai vat suderinti tą intelektualumą ir pramogą yra didžiausias ir sunkiausias mano iššūkis, bet man labai svarbus ir labai fainas. O tai prie ko pagarba, ladies and gentlemen and others? Čia mes pradėjome mane tokiu monologu. Ai, aš su vienas kolega man pasako, jisai pradėdavo, pavyzdžiui, renginį ir sakydavo, ladies and gentlemen, I would like to ask you to take your seats, pavyzdžiui, ar ne? Ir jis gavo pastabą, kad šiais laikais tu iš tų politinis korektiškumas prašytų jo kreiptis ladies, gentlemen and others, vien dėl to, kad gerbiant žmonių teisę, kurie jaučias, kad nepriskiria nei vienai lyčiai savęs. Ir supratau, okei, kiek mūsų laikai keičiasi. Aš atsimenu, kaip aš skaičiau vieną knygą senovinę apie magiją, nes aš turiu namuose visą biblioteką, žinai. Ir ten parašyta buvo, gerbimieji ponai, norėčiau jūsų prašyti. Supranti? Tada atsirado ponai ir ponios. Nu čia, ar ne? Ir tu įsivaizduoji, pavyzdžiui, 1909 metais berods Amerikoj, moterim buvo pradėta leisti balsuoti. Tu įsivaizduoji, aš kaip sakau, mano laiptinė yra dvi bobutės, kurios yra tokio amžiaus. Tiesa, tai yra viena karta. Ir žinai, ir visi sako, oi, čia tas progresas, čia tuoj mus čipuos kaip šunis ir skaitys mūsų mintis. Oi, čia dabar progresas per tą, ten dar kažkokį, vat, tas, per tą supratingumą vienas kito, mes čia kažkur neva mūsų tauta, mūsų visuomenė, mūsų vertybės išniekins ir taip toliau. Ir aš labai apie tau galvoju, aš tau galėsiu pasakot, ką studijavau ir kodėl man tai yra labai įdomu.
Ir aš suprantu, kad bet kada, kai tu duodi žmogui laisvę ir pagarbą, dažniausiai rezultatas būna geras. Ir aš labai tuo tikiu ir aš labai, labai gerbiu žmogaus sprendimą. Pavyzdžiui, aš visą gyvenimą nerūkiau, ar ne? Tu įsivaizduoji, ir aš savo automobilį, kai aš važiuoju savo komandą, aš leidžiu, kas nori rūkyti. Aš leidžiu savo namuose, pavyzdžiui, žmonėm, kurie, nežinau, sako, aš noriu eiti parūkyti, jie eina rūkyti. Kiti sako, ai, neik rūkyti, tu grįžiai smirdėsi. Ne. Tai, ką tu darai su savo gyvenimu, su savo sprendimais, su atsakomybėm, su savo kūnu, yra tavo reikalas ir tai yra tavo laisvė. Ir aš tiesiog, nežinau, gal aš tą turiu tokį požiūrį, bet supranti, aš kai susitinku su žmogum, pirmas dalykas, ką aš padarau, aš pamatau, kas su to žmogum yra gerai. Didžioji dauguma žmonių, kurie turi tam tikrų vaikystės problemų, kurie yra nelaimingi, savęs nerealizavę, dažnai sako, ai, jis fainas, bet tu matei ten jau, pavyzdžiui, batas buvo nešvarus. Ir aš galvoju, iš pusės valandos pokalbio su žmogum, tai yra vienintelis dalykas, ką tu pastebėjai. Nu taip, neteisus, ten jis galėjo įsiblizginti tuos batus, pavyzdžiui, ar ne? Bet pavyzdžiui, vat, žmogus... Bet čia pagal iškart... tavo standartus jisai turėjo? Absoliučiai. Žmogus, man, pavyzdžiui, nusispjauti. Tai va būtent. Ir aš iškart sėdžiu, pavyzdžiui, su žmogum kalbuos ir aš galvoju, kas yra su juo gerai. Ir aš iškart matau, pavyzdžiui, stipresia žmogaus savybės. Ir tik tada pradu ten, galbūt eigoj tu pamatai, kad mes kaip ir visi turim silpnybių. Ir aš labai džiaugiuosi to. Man tai labai padeda mėgti žmonės labiau ir lengviau eiti į kontaktą kartais. Bet kalbant apie rūkalius, tu negalvoji, kad jie veržiasi į mano privatumą. Nu, pavyzdžiui, aš išeinu iš pat šito ofiso ir labai, labai neretai ten stovi žmonės rūko. Ir jie galvoja, kad jie rūko lauke ir tipo, nesiveržia į mano privatumą. Taip. Bet jie rūko realiai metras maksimum arba pusmetris nuo įėjimo. Tai realiai aš praeinu ir aš kvepuoju. Aš nerūkau, man kaip nerūkančiam tai trukdo, trikdo mane. Tu eini pro šalį, čia turi uostyti second hand. Mano žmona, pavyzdžiui, nešeina ir turi uostyti. Arba kažkas eina Gedimino prospektu irgi ir mes einam šalia, jisai rūko. Jisai mane verčia tai daryti. Nu, taip aš galėčiau pereiti į kitą gatvės pusę, jo. Jeigu netrašiu tokio pat žmogaus. Man atrodo, kad tai yra, pirmas dalykas, tai čia yra be abejo, kad rūkaliaus sąmoningumas. Jeigu, kadangi aš sakau, tu sėdi šalia manęs, mes važiuojam ir tu esi rūkalius, tu sakai, man tai aš noriu parūkyti, aš sakau, jokių problemų, nes man šiaip, man kaljanas labai skaniai kvepia, man cigarečių dūmai kvepia, pas mane namuose visada yra smilkalų, aš šiaip kolekcionuoju kvepalus ir man tikrai man labai daug kas kvepia, man skanu, bet nors aš esu visiškai nerūkantis žmogus, tokių yra vienetai, bet čia tu esi, aš manau, kad tu esi absoliučiai teisus. Esmė yra kita, aš manau, kad vėlgi, čia yra savivokos klausimas. Pavyzdžiui, žmogus stovi Jonas, kuris tik į sporto klubą išėjo ir jisai žiūri smirdį prakaitų. Nu ir jisai gali sakyti, žinai, aš nenoriu stovėti šalia tavęs, nes nenoriu, kad tu čia dabar valgai bandelę, tau šalia savęs. Ta prasme, man būtų net nemalonu, jeigu aš esu rūkantis, o čia šalia eina, nes čia moteris, pavyzdžiui, tai. Šalia jos, pavyzdžiui, tą dalyką daryti. Pavyzdžiui, aš nerūkau, aš visą gyvenimą, aš jau dirbu šitiek metų šou biznį, aš niekad gyvenime nesu bandęs jokių absoliučiai narkotinių medžiagų ir taip toliau. Esu nuo galvos skausmo aspiriną gėręs, pavyzdžiui. Nu, tai vat vienintelis dalykas su tuo susijęs. Bet aš suprantu, kad, okei, okay, žmonės turi visi savo trūkumų. Mano trūkumas yra, pavyzdžiui, aš kartais keikiuos. Aš iš tikrųjų, kai esu stresinėje situacijoje, aš tikrai būna už kulisių, dėl to mano visada yra garsistai perspėti visi, kad kol aš neišėjau į sceną, aš esu su headsetu mikrofonu, mano garsas ir mano komanda visa žino, kad išjungia mantą, kai pamatysit jį tada. Bet man taip yra, kad aš kai skubu, jeigu netyčia kažkas ne taip, ar dar kažką aš kartais pasakau, ten ir B, ir P, ir T. Ir tai yra mano, bet būdamas, pavyzdžiui, įsivaizduok, jūs sėdit su žmona ir jūsų vaikas čia bėgioja. Aš tikrai šiek tiek prie jūsų vaiko susilaikyčiau, nes mano savimonė, man diktuotų mano kultūra, vidinės supratimas, kad gal prie vaiko šiek tiek reikėtų rinkti žodžius, nes nesėdim prie laus bokalo, ar ne? Tai vat aš sakau, kad čia yra problema be abejo tų žmonių tokio šiek tiek susitarimo bendro ir visa kita, bet aš pažiūriu, žinai, kaip žmonės, man visada labai įdomu, kaip žmonės sprendžia konfliktus. Man iš tikrųjų yra labai įdomu, aš vat visai neseniai atradau vieną kanalą, rusišką, žodžiu, ir nes aš turiu savitą santykį, aš esu didžiulis savo šalies patriotas, nors aš augau, gimiau Vilniuje ir aš puikiai rašau ir skaitau rusiškai, man labai patinka rusų kalba, man labai patinka poezija, aš tau Puškiną galiu mintinai cituoti ir aš labai tuo didžiuojuosi, aš rusų kalba vedu renginius, man tas skambumas ir visa kita. Nu plius keiksmažodžiai rusiškai. Plius keiksmažodžiai rusiškai, taip, taip, tai vat, žinai,
Ir aš žiūriu vieną kanalą, kur ten jaunimėlis neleidžia pravažiuoti šaligatviais kažkokiam hamam ir jiem klijuoja... Stop ham. Ir jiem klijuoja tuos lipdukus. Ir aš, žinai, aš studijavau 4 metus psichologiją, bet kai aš žiūriu tuos video, aš tiek daug apie žmonių prikimtį suprantu. Ir ten daug niuansų vidinių. Čia mes galėtumėm, čia valandos laiko diskusijos reikėtų, diskutuojant kiekvieną siužetą. Bet aš taiga žiūriu, vat, žmogus važiuoja ir ką tu čia darai, tu BPP, o kur tu važiuoji, tu BPP ir staiga. Ir aš galvoju, kokioj dar srity mes leidžiam savo tiek daug. Ir aš labai dažnai savo draugams sakau, pavyzdžiui, tu nori pažinti, pavyzdžiui, žmogų, partnerį, savo merginą, aš visada sakau, duokit tam žmogui pavairuoti. Žmogus už vairo taip gerai atsiskleidžia, geriau negu atgirtas. Tu pamatai jo temperamentą, jo įtampas, jo tą. Aš turiu draugų, kurie vairuoja ir aš sėdžiu ir galvoju, dieve, aš netitikėjau, kad tas žmogus taip keiktis gali mokėti. Kur tu čia užlindai, pip? Ir galvoju, kur dar va dabar lifte tu lauktum, žmogus užlystų. Ar tu ką nors sakytum, kur tu čia užlindai, tu toks? Tai palauk. Tas esu varantė. Duok nepavairuot, duok padirbėt su lietu kompu arba lietu interneto. Va ir ten. Užskaitau. Jo. Tai žodžiu, ir ten nepraleidžia. Ir aš žiūriu, kaip sprendžia tos konfliktus ir supranti. Ir įdomiausia, žinai kas, aš galvoju ir aš visiems draugams sakau, ten geriausias piaro sprendimas visada. Jeigu net aš užlėkčiau, ką tu čia dabar darai? Oi, nepykit, viskas pasitraukiu. Ir staiga subliuško balionas. Aš žinau, kad nusileisti yra labai sunku. Ir ai, čia pagaidino, čia nepraleido, taip toliau. Ne, ir aš galvoju labai dažnai tas. Ten yra geriausias pavyzdys, kad yra labai labai primityvus, kaip kartais, išvengdamas to konflikto, tu gali užgesinti tą burbulą ir išvengti tiek daug problemų ir taip toliau pasijuokti ir visa kita. Dėl to ir renginiuose įtampose geriausias dalykas, ką vedėjas gali padaryti, tai yra pajokauti labai dažnai. Nes failų tu nori, nenori jų būna. Visada. Fakapai yra visada. Fakapai yra visada, galėsiu papasakot, kaip kelnes vieną kartą pamečiau. Kelnes pametėjai? Dabar, jeigu užsiminėjai, tai pasakok. Iš tikrųjų, tu tokių vienokio ar kitokių fakapų sceno yra visada buvę visiems ir rimtiems. Nors mano kolegos papasakojo dar skambesnių istorijų. Aš darau pasirodymą vienam renginį, žinai, ir nepaslaptis, kad mano kišenėse dažnai yra įvairių daiktų. Naudojamo mano pasirodymą ir mano kišenės tikrai nėra tuščios. Ir reiškia, ir aš turėjau tokį diržą, juodas smokingo kelnes su smokingu, ir tas diržas atsipalaidavo. O aš buvau šiek tiek pakūdęs po labai sunkiaus vasaros sezono darbo, reiškia, ir aš jaučiu, kaip tos kelnes pradeda smukti. Ir staiga aš iš elegantiško vaikinuko, kelnes smunka jau biberis, darausi, žinai, ties keliais. Ir aš nežinau, ką daryti, nes aš triuko pabaigti negaliu. Aš stoviu prie mikrofono ir aš suglaudžiu keliu, žinai, kaip tikras biberis. Ir aš matau savo asistentę plyštančią iš juoko, alpstančią, žinai, visą bordinio. Baik juoptis, ką daryti. Ir aš sakau, atsiprašau, ponios ir panai, nu pasitvarkau kelnes ir toliau. Ir aš savo bičiulio klausiu, kad tu matai, per tą triuką aš vos kelnių nepamečiau. Sakau, ne, nieko nemačiau. Žmonės taip atidžiai žiūrėjo į mano rankas, žinai, jie tiek ieškojo to triuko, kad jie nepamatė, kad aš vos nelikau be kelnių. Tai, žinai, tai vat istorija. Tai tokių fakapų būna visada bet ką. Pasakok apie savo profesiją. Mes esame darę prieš metus laikų su tavo kolega Modestu Petriku Barots. Taip. Nepamenu pavardės. Tai labai gerai suėjo žmonėms ir jisai kelis triukus rodė ir aš ten, nu, ten matėsi mano natūraliai tokia reakcija. Bet... Nu, okei, nepasakosiu. Papasakok apie tai, kodėl tapai iliuzionistų, tave reikėtų vadinti iliuzionistų, teisingai? Taip. Iliuzionistas, magas, skirtingas. Ar žinai, kodėl magas, savokas? Prašau, kad nepristatytų. Magas žodis skamba labai teatrališkai ir gražiai. Ir kai sako scenoje magas mantas, tai skamba visai gerai, nes iliuzionistas biškai sudėtingas žodis, yra visaip ir iliuzininkų pavadinė ir visaip kitaip žmonės, kurie neištarė. Bet supranti, magas... Kažkaip žmonėm dar gali sėti su tuo, kad tai, ką aš darau, yra ne mano darbo rezultatas, o kažkokios tai aukštesnės jėgos. Magijos. Taip, ir tada žmonės manęs klausė, sako, o jūs galite man skaudančią koją išgydyti? Čia true story, manęs tikrai po vieno renginio babutė klausė, o jūs man skaudančią koją galite išgydyti? Arba, pavyzdžiui, išburkit man ateitį. Jie neskiria, jie galvoja, kad aš toj kavos tiršiais jiems galėsiu paburti. Ir iškia, dėl to aš sakau, sakykit, iliuzionistas, tada yra iškiau. O dar turiu juokelį, sakau, magą galima pavokti iš 80-os Audi. O ne scenai. Audi fanai dabar sudygo. Tai aš esu iliuzionistas ir aš... Aš tikriausiai tik tai dabar suprantu, ką turima galvoj, kai sakoma, kad ten, pavyzdžiui, mokytojas, daktaras, kunigas turi turėti pašaukimą. Vat kai tu jauti, kad tai yra tavo esybės dalis, kad tai yra ne tik tai profesija, ne tik tai tavo
kažkoks tai darbas, bet tai yra mano pašaukimas, mano gyvenimo būdas. Ir ačiū Dievui, kad aš jį radau, kad jis atėjo pakankamai anksti, aš 7 metų būdamas mokykloj pamačiau mago pasirodymą. Aš pasakau istoriją, nors nežinau, kiek jinai yra tikra, aš nebeatsimenu. Aš tą triuką tikrai esu vaikystėj matęs, bet nežinau, ar tai buvo būtent tada. Aš sakau, kad magas rodė triuką, kur parodė tuščią šampano kibirėlį ir iš oro pradėjo traukti monetas sidabrinės. Ir aš tada sėdėjau ir galvojau, čia yra darbas, kurio aš norėčiau. Visai mėtė tas monetas ir garsas būdavo. Iš oro, taip. Čia yra klasika, tą triuką kartais turiu, kartais rodau, bet kažkaip jis man nelimpa. Ir iškiam, ir supranti, ir aš pamačiau iliuzionisto pasirodymą ir man tai patiko ir tai buvo absoliučiai nerealus dalykas. Ir nebuvo YouTube'o, nebuvo interneto, nebuvo kaip mokytis. Ir aš atsimenu, kaip aš domėjausi tą magiją, per televiziją stebėdavau, bet pats nieko nebandžiau. Mane tėtis gal vieno triuko išmokė. Ir kai man buvo 12 metų, aš nusipirkau knygą. Jis taip įvinosi fokusai, tai buvo vienintelė knyga apie iliuzijos meną lietuvių kalba ir aš ją visą nuo iki 20 kartų perskaičiau, aš mokiausi tuos triukus, aš mokykloj padariau savo pirmąjį pasirodymą. Ir žinai, aš jaučiau, kad tai yra mano. Ir aš tada, aš manau, kad jokia sėkmė yra neįmanoma be tikrai gero, kokybiško mentoriaus. Kad ir kiek tu online mokytumėsi, kad ir kiek tu gerų seminarų turėtum, turėti mentorių, kuris ilgą laiką yra šalia tavęs ir tau duoda feedbacką, grįžtamą į ryšį, kuris tau nusako pastabas, tu visiškai kitaip užaugi kaip profesionalas. Visų sričių, daugybės sričių įdomių šiandieno žmonės mokosi online seminarų taip. Metu ir taip toliau. Bet turėti tokį nuolatinį, vat kaip trenerį, tokį tikrai mentorių šalia savęs, tai buvo geriausias, aišku, laimingiausias mano gyvenimo įvykis. Ir kaip tai nutiko? Aš 12 metų per televiziją pamačiau Arvydą Stonį, iliuzionistą, mano mokytoją. Tuo metu jisai buvo ant bangos, tai buvo labai garsus iliuzionistas ir aš galvoju, aš noriu būti jo mokiniu, nes jis pasakojo apie savo mokytoją. Ir kaip 12 metų vaikui gauti, aš paskambinau į LRT, paskambinau į infocentrą, sakau, duokit LRT numerį. Ir sakau, tada duokit man tos laidos vedėjo numerį. Jie sako, tu jokauji vaikelį. Tada sakau, bent jau redaktoriaus. Ir aš paprašiau labai, kad tas redaktorius perduotų mano numerį mano mokytojui. Ir jis gavo iš tikrųjų tą numerį. Tada aš per pažįstamus kažkaip gavau jo asmeninį kontaktą, savo, tuo metu tik tai savo guru Arvydo Stonio. Ir aš jam paskambinau, labą dieną, aš Mantas, man 12 metų, noriu mokytis pas jus. Ir aš išgirstu juoką kitam ragero gale, nes jisai sako, žinai, kiek man tokių vaikų skambina, kurie nori sužinoti triukų paslaptis pirmiausia, o ne mokytis. Tai kaip ten padarot jūs tą triuką? Ir man Arvydas niekada neatskleidinėdavo triukų, jis visada sakydavo, žiūrėk ir galvok. Papasakok savo versiją, aš to pasakysiu, tu teisus ar ne. Jis pamokė keletą silpnų, tu sako, tuos silpnus triukus įvaldy gerai, nes bet kurį triuką gali pateikti kaip wow, ir tada aš tau galėsiu ryškia rimtesnės paslaptis. Ir jis mane priėmė mokyti, ir aš pasimokiausi gal 10 metų, mes po šiai dienai esam labai geri draugai, mes esam kaip šeimos nariai, labai gerai sutariam. Ir jis mane daugybę metų mokė nemokamai. Atėjau 12 metų pas jį, jis sako, parodyk man kažką. Aš noriu pamatyti, ką tu moki. Galvoju, kaip faina, jam labai įdomu. Tai buvo egzaminas, bet man kaip vaikui nesupratau. Aš galvoju, jam tiesiog įdomu pamatyti mano triukus. Ką parodė? Ir aš atsimenu, aš rodžiau kažką jam su kamoliukais, rankų miklumo vieną triuką. Bet čia iš tos perskaitos knygos jau mokėjai? Taip, aš jau mokėjau ten 3-4, aš turėjau tokį juodą lagaminėlį, kurį atidariau ir aš jam parodžiau ir sako, geras. Sako, tu esi pirmas žmogus, kuris nori būti mano mokiniu, kuris man parodė triukus ir tavo rankos nedrebėjo. Nes iš tikrųjų, kai mes jaudinamės, rankos dreba ir tai yra labai svarbu. Aš ačiū Viešpačiui, nežinau kodėl, kai aš jaudinuos, mano balsas būna dreba, bet mano rankos niekad nedreba, net eteriai tiesiog, kai aš darau triukus, nėra to. Ir tas labai, ačiū Dievui. Ne šiaip visiems normaliems žmonėms rankos šiek tiek dreba, kai mes jaudinamės. Ir jisai sako, žinai, gerai, aš tave mokysiu. Kiek tai kainuos? Sako, nieko. Man patiko. Ir aš tikiu tavim. Ir tai yra taip nerealu, kai kažkas pasako, kad tikiu. Ir man yra įdomiausia yra tai, kad jis 100 kartų labiau tikėjo manim negu aš pats. Taip, aš buvau ambicingas, aš norėjau, bet mano svajonė buvo daryti pasirodymus kokiam Baltijos cirke, važinėti po kultūros namus ir man tai buvo amazing gyvenimas, tai buvo mano svajonių vizija ir aš nieko kito nenorėjau. Sako, tu pamatysi, Arvydas man sakė, sako, tu nustebinsi Europą. Ir galvoju, Europą, dieve, man iki Latvijos jau atrodė labai toli. Ir jo pranašystė išsipildė. Ir aš be galo esu dėkingas, kad turėjau šalia savęs tokį žmogų. Ir kaip asmenybė, ir kaip moralinį autoritetą, ir taip toliau. Nes tai yra labai svarbu. Ir aš manau, koks jūsų amžius bebūtų, kokia jūsų svajonė bebūtų,
aš manau, kad pradėti reikia ne tik tai to, kad tu savo amatą, pavyzdžiui, lipdyti podėlius lipdai, bet turėti žmogų šalia, kuris tau duotų grįžtamą į ryšį, su kuriuo tu galėtum pakalbėti. Ką aš norėjau pasakyti šitą podelio spalvą, arba kodėl aš ją pasirinkau. Turėti žmogų, kuris galbūt jau pramynė tą tagą, kuris iš podelių lipdymo pasidarė karjerą. Ką jis daro gerai? Kaip ir mes pradėjom, aš sakau. Pirmiausia, žiūriu, ką tas žmogus daro gerai? Kodėl jis yra ten? Sako, ai, jinai įkėlė lūpdažį ir sulaukė 400 laikų tą durnį. Sako, palauk, bet kuris, įkelkim lūpdažį ir sulaukim. Nu, ką daro? Nesvarbu. Taip, prasme, žmogus vienas kažkur kažką daro teisingai. Tai vat, ta mano kelionė prasidėjo taip ir tai yra nerealu. Ir kitas klausimas, kol tu neuždavė, aš pats galiu pasakyti, pats nemėgstamiausias mano klausimas pasaulyje, žinai, koks yra. Kaip tas ir tas triukas yra daromas? Ne, šitas faina, tada aš turiu ten atsakymų, galėsiu pasakyti. Kaip tavo tėvai tai žiūri? Ir aš tada suprantu iš karto, kad klausiantysis galvoja, kad mano darbas yra tiek šūdinas ir baisus, kad tėvam dėl kažko turėtų būti gėda kažkaip, pagauni mintį, kur aš. Ir kaip tavo tėvai žiūri, ir aš jau ne tik būna piktai atsakau, sakau, aš ne prostitutė, kad jiems reikėtų dėl kažko gėdytis. Gėdytis, aha. Taip, bet aš suprantu, nes visiems atrodo, artisto duona yra nelengva, aišku, nėra nelengva. Artisto duona yra neapibrėžta, nes aš esu freelanceris, aš visą gyvenimą nesu turėjęs jokio darbo. Tai dabar kiek metų? 17. Aš tikėjusi, kad jisai neatsakys. 33, man 33 metai, aš nebijau savo amžiaus, aš džiaugiuosi, man tai yra beproto gražus skaičius ir aš labai džiaugiuosi. Tai yra paskutiniai metai yra laimingiausi mano gyvenime, tikrai tą galiu sakyti ir aš to labai džiaugiuosi. Tai va, tai reiškia, kaip tavo tėvai žiūri. Ir supranti, ir aš visiems sakau, kad mano tėvai matė, kad aš su užsidegimu darau, bet su protingu užsidegimu. Kad aš noriu ne tik tai daryti, bet noriu daryti tai protingai, kad turėčiau pagrindą po kojom. Kad ir kaip aš dievinu ir myliu savo darbą, kaip aš sakiau, jeigu aš negalėčiau duoti 5 eurų savo vaikam į mokyklą, tai man, žinok, visos mano fantazijos, visos mano vizijos atkristų. Visi turim sunkių periodų. Ir tikrai ir aš ir visi esam turėję sunkių periodų. Bet turiu galvoj, kad irgi svarbu. Ir aš visada sakau, o jis menininkas turi vargti, čia tu darai komerciją, čia tu darai kičą ir taip toliau. Ne. Aš netikiu, kad geras menininkas turi mėgoti ant savo paveikslų ir ant savo dekoracijų. Man labai faina, kai žmogus randa balansą. Va čia tai man yra amazing. Kai žmogus ir komerciškai, ir intelektualiai, ir dvasiškai, ir kūrybiškai yra balansą, va čia tai yra nerealu. Nes mėgoti ant dekoracijų ir vaidinti, kad tu esi nesuprastas menininkas, čia yra, man atrodo, kur kas lengviau, negu pasiekti sėkmę su savo menu. Nu, sugebėti patikėti, jį parduoti, padaryti taip, kad tavo menas būtų kažkam reikalingas. Ir taip toliau. Tai vat, tai mano tėvai visada sakydavo, žinai, man tai labai faina, kad tu užsiėmė, kuo užsiėmė, bet būk geras, nu gal nu kažkokia rimta specialybė visgi turėk šalia. Ir tada aš, baigęs 12 klasių, įstojau į filosofiją. Ir tada tėvai sakė, gal geriau tu būk artistas visgi. Įstojo, bet net nepasimokė iki galo. Aš ne tik, kad tai pasimokėjau, aš baigiau filosofiją, gavau aukštai, tada įstojau į antrą aukštai, į psichologiją. Aš 8 metus praleidau Vilniaus universitete ir turiu daug aukštos išsilavinimus. Ir tai buvo be galo įdomios studijos. Pagal profesiją nieko nedirbau ir neveikiau, bet tai buvo geriausia asmenybės realizacija, mano praleistas laikas. Aš ėmiau siekiau ir kai man sako, ai, tos studijos nesąmonės šūdas, galvoju, no. Nepataiko tiesiog žmonės, ne? Arba nemoka pasimti. Bet tokio gopšumo reikėjo. Pavyzdžiui, man filosofija, mano pažymiai buvo tikrai geri, aš apsigyniau, man atrodo, 10-ukui, tai pasakysiu iš ko ir kas man yra įdomiausia. Bet, supranti, man būdavo taip ir su psichologija. Arba 5, arba 9-10. Jeigu man nelabai įdomu, aš pasimokau tiek, kiek reikia, kad aš išlaikyčiau egzaminą, kad aš turėčiau kažkokį pagrindą ir bent jau žinočiau, kur ieškoti, jeigu, pavyzdžiui, ten man reikės pedagoginės psichologijos kažkokių žinių, kad aš žinočiau, ai, reikia ieškoti Piaget, ten rašė apie tą ir aš žiūriu, nors man tai neaktualu. Bet pavyzdžiui, kas man buvo įdomu, pavyzdžiui, kognityvinė psichologija, aš ją mokiau, studijavau ir aš galėjau su dėstytoju pokalbį palaikyti tą temą. Tai buvo be galo įdomios studijos, kurios po šiai, iki šios dienos man vis dar ataidė ir aš randu kažką, žinai, kas įkvėptų, kas mane veštų, kas brandintų charakterį. Dėl to, kai aš gaunu knygą 10 būdų tapti sėkmingu ir praturtėti, ir aš galvoju, ką Šileris pasakytų, ką Nyčė, ką Aristotelis apie tai pasakytų. Nors Aristotelis jau seniausiai rašė antikos laikais prieš 2000 metų. Jo vienas etika, jo vienas didžiausių traktatų buvo apie tai, ką daryti, kaip pasiekti laimę, kaip būti eudaimonijais, tai vieno palaimintas geruoju genijumi. Ir aš rašiau, ir man buvo tas labai įdomu, asmenybės savirealizacija tai yra. Kokia tema rašėjai baigimai į darbą? Aš rašiau Nyčės ir Aristotelio etikos palyginimas, nes iš visų studijų
man buvo iš filosofijos studijų, man įdomiausias klausimas buvo visada etika. Tai yra, ko, kas tave stabdo, kad tu nepaimi ir su šitą vazą mane duodi dabar į galvą. Tu galėtum duoti galvą, pasimti mašinos raktelius, mano pinigus ir šiandien pažiūrėti. Ir visai sėkminga diena būtų. Kas tave nuo tos, kodėl, ar apribojimai, ar moralė, kaip pavyzdžiui keturias klases baigusi bobutė, gali turėti tokį gerą supratimą apie tai, kas yra gera ir bloga. Ir man etika buvo labai įdomu. Ir per tai Aristotelis ir Nyčia bandė atsakyti į vieną labai paprastą klausimą, apie kurį kiekvienas mes bandom atsakyti. Kas yra laimingas žmogus? Kur prasideda laimė? Koks žmogus galų gale turėtų būti? Pavyzdžiui, Nyčia sakė, kad jis turi būti labai stiprus, labai valingas, pats leidžiantis įstatymus, niekam nepaklūstantis, toks vat, žmogus. Aišku, paskui, kaip žinai, antrajam pasauliniam kare vienas vokietis perėmė ir visiškai netaip suprato ir bandė sukurti arijų rasę ir mes visi žinom, kaip baigėsi. Bet Nyčia kalbėjo apie tai, kad žmogus turi būti labai stiprus ir jo, jis prieš 1.8 galas, žodžiu, jisai rašė savo traktatus ir jo parašytos knygos pakeitė, nuo jo prasidėjo ta mintis, kad stop, gana prašyti, kad tau Dievas duotų naują mašiną ar naują butą, gana prašyti, kad tau kažkas nuleistų iš dangaus, Nyčia sakė, eini pats ir darai, pats kuri save, pats būni sveikas, pats ieškai tos laimės, pats esi savo įstatymo, jis tai vadino Superman. Nyčia buvo pirmasis, kuris pavartojo šitą žodį Superman, super žmogus. Ta prasme, kad tu esi stiprus, veržlus, sėkmingas. Man atrodo, kad Instagramas, norėdamas, nenorėdamas, kuria va tokio, pavyzdžiui, jeigu Instagramą paimtum, koks yra laimingo žmogaus va, Instagrame peizažas. Tai yra turtingo, sėkmingo, gerai laiką leidžiančio, gražiai atrodančio, medituojančio, vegano kokio nors reiškia portretas. Bet tai yra žmogaus, kuris in charge savo gyvenime. Aišku, Nyčia nuėjo kraštutinumą, mes niekad nesam in charge, mes niekam nesam tik tai savo gyvenimo šeimininkai, mes esam atsakingi už kitų žmonės. O Aristotelis sakė, jokio draskimosi neturi būti. Tu negali nei per daug taupyti, nei per daug išlaidauti. Aristotelis geriausiai atsakė šitą klausimą. Jisai sakė, jeigu nežinai, ką rinktis, visada rinkis aukso vidurį. Aristotelio čia yra frazė, tas aukso vidurys, kurį mes dabar daug kur girdim. Ir jisai puikiausiai tai atsakė, tokį visur balansę, ramiai. Visur tu turi rasti tokį išmintingą pusiausvyrą. Gerai, pafilosofuokit, tai, nu, jeigu tu tada jau užbaigiai mokslus. Su manim filosofuot. Mane visą domina vienas klausimas. Mhm. Gyvenimo prasmė. Mhm. Kokia jinai yra? Mhm. Tai ką mane išmokė 8 metai, galiu sakyti drąsiai, studijų, ar ne? Studijų, kurios tiesioginė prasme domisi tuo, kas yra, kokia yra gyvenimo prasmė. Ir atsakymų yra labai vairių, aišku, ir žmonės ieško tam tikrai religijoje, ar ne, kad mes esam dieviškumo išaiška, dvasingumo išaiška, ir kad mūsų yra švesti gyvenimą, švesti dieviškumą ir taip toliau. Ir aš labai, man yra labai smagu, aš, pavyzdžiui, daug metų buvau tikrai tikintis, ir man gyvenime visada atrodė, kad, nu tikrai ne tik tai mėsa ir kaulai prieš mane sėdi, kad tikrai gyvenime yra kažkokių gilesnių, stipresnių dalykų. Tiek kartų gyvenime kažkokia stipresnė jėga man yra padėjusi išspręsti problemas, tiek kartų gyvenime aš esu gavęs tokias nerealias dovanas, aš gyvenime niekad nesvajojau tiek gauti iš savo darbo, kiek aš gavau. Ir aš galvau, kad tai tikrai nėra mano nuopelnas. Tai yra kažkokios jėgos. Bet vėliau aš šiek tiek turiu ateistinį periodą, tokį turėjau ir visą kitą. Bet aišku, aš visada sakau, kad aš žinau, kad aš nieko nežinau. Kad gyvenime yra daugybė neatsakytų klausimų ir niekada nesu kategoriškas. Kuo žmogus kategoriškesnis, tuo greičiausiai primityvesnėm loginėm struktūrom jisai masto ir taip toliau. Aš nesutikau nei vieno dvasingo, įdomaus, gilaus ir empatiško, kategoriško žmogaus. Dažniausiai kategoriškumas su tam tikrais psichologiniais nesaugumais siejasi ir visada tą gali pamatyti. Gyvenimo prasmė. Ką mane išmokė tie 8 metai, tai yra tai, kad, žinai, ką man atrodo, atsakymas būtų, nesakysiu. Tikrai, atsakymas būtų, vat kaip su triuko, tu klaustų manęs, o kokia ta triuko esmė, kur ta triuko paslaptis? Pavyzdžiui, aš darau triuką, kur iš vieno vyno butelio 10 pasidaro. Reiškia, yra ten Edith Piaf muzika ir taip toliau. Ir tu klaustum, o kaip atsiranda? Ir aš sakyčiau, žinai, aš tau negaliu pasakyti. Bet tai nėra gyvybiškai svarbu. Jo, tai nėra gyvybiškai svarbu. O gyvenimo prasme suvokti. O žinai, kodėl nesakysiu, sakau? Nes man atrodo, kad čia yra keli niuansai. Man atrodo, kad nesakysiu vien dėl to,
kad kokia tavo gyvenimo prasme, aš tau negaliu atsakyti. Aš galiu kalbėti tik už save. Taip. Ir aš manau, kad vat, kiek kartų aš turiu, kartais mane kviečia pasidalinti savo gyvenimo istoriją, patirtim, tai ką mes kalbam, aš darau tam tikrus, nu, mane pakviečia seminarus, tokias kaip mini lekcijas, bet aš tai nevadinu, žinai, pranešimais. Ir aš jau sakau, kad ir džiugi naujiena, ir tragiška yra ta, kad būtent mūsų užduotis, mūsų galvosakis, kurį mes šio gyvenimo etapu sprendžiam nuo savo gyvimo iki mirties, kad mes ieškom, kokia yra tavo gyvenimo prasmė. Yra Biblijoje tokia scena, kurią labai filosofai mėgsta kažkodėl, kur Poncijus Pilotas paklausė Jėzaus, sako, tu sakai tiesą, o Jėzus sako, kas yra tiesa. Ir jisai susimėtė, nes nežino, ką atsakytų, palauk, kas yra tiesa, tavo tiesa yra viena, mano tiesa yra kita, aš galiu sakyti šitos užvaldo šviesios, tu gali sakyti tamsios ir staiga. Tai aš manau, kad geroji įdomumas viso to yra tas, kad kiekvienas iš mūsų savo pašaukimą, savo prasmę, savęs įprasmenimą, savo kelią, savo atsakymus turim rasti patys. Ir kitas dalykas, dėl kurio aš esu įsitikinęs, kad nebus eureka momento. Aš, pavyzdžiui, galiu rasti, mano gyvenimo prasmė yra teikti džiaugsmą ir daryti iliuzijos meną. Žmonės stebinti, džiuginti ir teikti jiems prasmę. Kurti, daryti tai, ką aš darau. Va tai yra mano gyvenimo prasmė. Bet gal po penkių metų, o gal po penkių metų, aš sakysiu, žinai, mano gyvenimo prasmė yra sėdėti Tailandį ir rašyti knygas. Pavyzdžiui, interpretuoti Konfucijų. Gal kažkam bus įdomu mano mintys. Ir supranti, ir aš supratau, kad tavo Jono, Petro, Kaziuko, Onutės, kiekvienas yra savo kely ir dėja lengvų atsakymų nėra. Kai tik tai gaunat lengvą aišku atsakymą, gyvenimo prasmė yra A, B, C. Viskas, žaidimas prasideda iš naujo, man atrodo, čia tokia kaip enigma, žinai, kurią nuolatos randi. Ar jinai yra? Taip. Užduodi esminį klausimą. Visi, kas, kam įdomu, vat yra gyvenimo prasmė, ten, kodėl man nesiseka, ar kodėl aš gyvenime gaunu iššūkius. Aš visiems rekomenduoju perskaityti Alberto Camus Sizifo mitą, kuris labai gerai, nežinau, ar teko skaityti? Ne, dar kartą ir lėčiau. Albertas Camus Sizifo mitas. Mhm. Sizifo mitas. Tai yra pasaka graikų, visi gal žino. Reiškia, Sizifas kažką ten dievam prisidirbo, neatsimenu. Ugnį, ne ugnį, Prometėjas ugnį. Kažką jis padarė ten. Sizifas kažką negero dievam padarė ir sako, tu už bausmę kiekvieną dieną ridensi kalną akmenį. Ir tik už ridensi, kas atsitiks, akmuo nuridė žemyn. Taip, taip, taip. Ir iš naujo. Ir Camus sakė, a mes visi tą darom. Žiūrėk, mes tik tai iš kamščio išvažiuojam ryte ar vakare iš darbo grįždami, kitą dieną vėl tą patį darom. Kokia to prasmė? Ką mums daryti? Kodėl aš turiu iš vis keltis ryte iš lovos? Kam to reikia? Kas iš to, supranti, jeigu vis tiek mes galų gale mirsim, jeigu galų gale tas anas trečias, ketvirtas, supranti? Ir Camus apie tai kalbėjo, taip gyvenime yra daugybė absurdiškų dalykų. Daugybė, kiekvienas iš mūsų galim papasakoti bent penkias istorijas, kur mums atrodo neteisų. Kur mums atrodo, kad neteisingi žmonės nukenčia. Kur žmonės nei iš jo, nei iš to. Man, aš turėjęs brangę draugę rašytoją Jurgą Ivanauskaitę, kuri buvo vienas didžiausių mano autoritetų. Ir staiginai susirgo vėžiu. Ir aš nesuvokiau, kaip, kodėl. Yra daugybė baisių istorijų, mes visi žinom, kur mums įmai nesiseka, ir tu galvoji, kodėl man, kodėl bet tai dabar. Bet neteisybė, bet nebeprasmiška. Nu, Camus tai sakė, tu susiduri su absurdu. Ir tu galvoji, why the fuck, kodėl dabar, kodėl čia? Ir Camus sakė, taip, mes susidūrėm visą gyvenimą su absurdu. Ir gyvenime yra labai daug tokių nepaaiškinamų absurdiškų dalykų, bet jisai sakė, išeiti su jo kovoti yra viena, žinai kokia, gyventi taip, lyg gyvenimas turėtų prasmę. Nesvarbu, jisai, čia kaip Paskalio lažybos tokios, jeigu esi girdėjęs, reiškia, nesvarbu, ar gyvenimas turi prasmę, ar neturi, tu turi gyventi taip, lyg jisai turėtų prasmę. Ir jo mintis yra labai įdomi, žinai, aš daug domėjausi. Tai tu užduodėm šitą klausimą ir čia yra tokių daug niuansų. Antras dalykas, kas yra prasmė? Vienas atsakys, sveikata ir pinigai. Kitas atsakys, mano vaikų laimė. Trečias atsakys, atrasti kažkokią dieviškus dalykus. Bet tai kiekvienam subjektyviai, bet jo. Jinai iš vis yra ar ne. Aš teirausiu, nes kai kurie žmonės, aš matau, man artimus netgi žmonės ir man, aš labai norėčiau jų paklaust, bet aš žinau, kad tai yra labai baisus klausimas. Tai man norėtųsi paklaust, kodėl tu keliesi iš pat ryto, nes nieko nereikia daryti. Aš žinok, taip seniai girdėjau šitą klausimą, bet labai gaila, nes mes esam tiek užliuliuoti informacijos gausa, garantuoju 90% žiūrintis šitą video, ar ne,
garantuoju, po kokios sunkios darbo dienos grįžę, retai kada atsiverčia ir paskaito kokį mokslinį straipsnį ar tą patį Nyčią, mes dažnai kaip tik įsijungiam, pavyzdžiui, aš iš tikrųjų, kai aš pervargstu, aš žiūriu absoliučiai kartais durnas komedijas. Taip, taip. Arba absoliučiai lengva knyga, tam Facebooką įsijungiu, o kažkas geria kokteilį, o įsikėlė naujus batus. Vien tam, kad tai yra mūsų, bet tai yra visiškai natūralu, nes žmogus protas turi būti balansą, tu negali visą laiką. Ir supranti, ir mes už tiek užliuliuoti patogumo, skanumo, kavytė, arbatytė, cukriukas, bateliai, važiuoju į darbą, naujas butas, naujos užuoldos, ten ar naujos padangos, automobilio, dar kažkas. Karstas. Mes tiek, karstas, būtent. Užliuliuoti tokiom smulkmenom, tokiom, o, nusipirkau naują išmanų laikrodį, va, reikia gal ir man. Kad mes pala, stop, o dabar suvedam matematinį vidurkį, ar ten asmeninį klausimą, o prasmė, okei, okay, kas toliau, mes tokioj lengvoj, malonioj, tikrai malonioj, jokia kita karta neturėjo tiek malonumų, tiek pramogų, tiek patogumų kaip mes, tiek žinių, tiek supratimo, nei viena karta tiek ilgai, kiek mes, pavyzdžiui, pranašaujama, kad mes greičiausiai vidurkis dar didėjęs iki 90 taip. Metų, ar ne, negyveno tiek ilgai, kiek mes, bet mes tiek užliuliuoti esam. Ir čia užduodė labai gerą klausimą. Ir kas mums padeda atsibusti? Netektis? Traumuojantis įvykiai, ar ne? Kai tu pradėjai atsibusti, turiu minėjo atsimerkti. Jo, jo, kai tu sakai stop, pala, wow, pasirodo, ne? Pasirodo, tas laikrodis, apie kurį aš svajau, nepadaro manęs laimingesniu. Beveik niekada nepadaro. Nu, kartais padaro, kai labai nori, žinai. Bet tai momentiškai. Momentiškai, bet aš nemanau, kad tai nėra irgi beprasmiška. Kaip aš kalbėjausi su kunigu Richardu Doveika, jo interviu žiūrėjau, ne, Julius Asnauska, vienas mano didžiausių autoritetų, gal tai pirmas kartas, kada aš tą pasakau. Visi galvoja, ilizionistas, show business, rodo per teliką, durnelis. Vienas didžiausių mano autoritetų yra, pavyzdžiui, brolis Julius Asnauskas, kuris KGB kalėjimus, ten lagerius baisiausius atlaikęs, ten žmogus nerealius dalykus. Ir jo keletas knygų, žinai, aš dar kartą sakau, aš nesu labai tikintis, aš toli gražu, iš vis net nesu pavyzdys tikinčio ar doro žmogaus, bet ten ir ten jis taip paprastai apie tokius gilius dalykus, bet ten ne tik dėl tikėjimo, ten dėl jo asmenybės, jo mąstymas, jo suvokimas, jo bendravimas, jo žmogiška šiluma, jo tokia absoliuti šauni ramybė, tokia priėmimas tos realybės, kurios yra. Aš jį sutinku centre su sandalais vidury vasario mėnesio, su vienuolio abitu ir matau, nu, absoliučiai žmogus viską turintis. Nu, puikiausiai, nu, vat su žmogu, vat tu žiūri, tu matai, kažkas yra labai labai tvarkoj. Nors tikrai žmogus negyvena nei komfortiško, nei laimingo gyvenimo. Ir aš atsimenu, jis yra sakęs, jo žurnalistai viena klausė. Gerbiamas broli Astijau, kad jūs tai dvasingas žmogus, ar jums nebaisu, visi stovi kamščiuose prie Ozo ir Akropolio, perka tas dovanėlės, matot, kaip baisu? Jisai sako, ne. Sako, jeigu žmonės taip nori šventę, tai jų reikalas. Čia pasako, banalu jau primityvu kalbėti, oi, daiktai mūsų nepadarys laimingais. Jeigu, aš vėlgi sakau, aš gerbiu laisvę, jeigu jūs labai norite naujausio to iPhone'o, ir žmogus svajoja, tegu jis susidirba, nusiperka, pasidžiaugia kažkiek ir taip toliau. Nereikia vaidinti irgi, žinai, aš nenoriu nueiti tą davatkiškumą ir man netgi juokinga, kai oi, materialiniai turtai nepadarys mūsų sėkmingų. Nepadarys, bet žinai, aš galvoju, aš geriau, kai kas ten, kai kažkas man sakė, aš geriau gyvensiu rūmose ir žiūrėsiu į lūšną, negyvensiu lūšną ir žiūrėsiu į rūmus. Kaip ir sakiau, reikia balanso. Man visiškai nesmagu, kai žmonės tik tai pinigais rūpinasi, negaliu pernešti gopšumo. Nes tai irgi uždaro visiškai susiaurinį ir tada, kaip tu sakai, laikrodis, mašina, padangos, karstas. Bet, sakau, va tokio balanso man irgi, man tai yra gražu. Ir kaip Julius Asnauskas sako, pasakykit kažką labai gražaus. Sako, aš galiu pasakyti, sako, juk gyvenime visko yra, sako. Aš garantuoju, kad pusė šeimų štai švenčiančios kūčias, dar pirma silkė bus ant stalo nepadėta, jau bus kažkas susipykę. Ir tai yra tvarkoji, nes tai yra gyvenimo patirtis. Nevaidinkim, kad kūčia, vat, plotkelės, žvakutės labai gražu. Ne, būna visko, bet tai yra gyvenimas. Ir tai yra šeima, ir aš žiūriu savo tėvus, kuriuos be proto myliu, kuriuos labai gerai sutariu. Ir aš labai džiaugiuosi, yra ir mano, nu, man labai brangų žmonės. Aš be galo džiaugiuosi, kad aš juos turiu. Taip jau yra, kad aš esu iš tokių žmonių, kur, nu, man labai svarbu tas emocinis kontaktas. Vieniem tai rūpi, kitiem ne, ir tai yra okei. Okay. Ir sakau, ir visko būna, ir mes pasiginčiam, ir pasiaiškinam, ir bet iš, nu, žinai, tu kartais, vat, kai su žmogum baramės, yra du dalykai. Kartais bariesi dėl konflikto neapykantos, nes žmogus to verzina, o kartais su žmogum bariesi, vien dėl to, kad tu jį labai myli. Taip. Taip. Ir tai yra visiškai sveika. Visi psichologai sakytų, jau geriau biški pasipykti, negu poros, kurios nesipyksta. Nes dėl daugelio dalykų, ar ne, žinai, pulinys, gali imti ir sprokti vieną dieną. Vieną dieną.
Kalbant apie pinigus, tie, kurie sako, kad pinigai net neša laimės, tai yra sakom, kad neturi fantazijos. Ir galvoju, kad tik tai apie daiktus. Nu, man, pavyzdžiui, tikslas užsidirbti pinigų tam, kad pakeliaučiau. Man kelionės yra kažkas neįtikėtina, mes su žmona praeitais metais 4 kartus pakeliavom ir visada prisivežėm tiek daug emocijų ir visko. Atrodo, nu, ten nebuvo, ten jachtų dar kažko pasimėti. Tiesiog, tiesiog kelionės. Ir tai buvo katarsiniai momentai tokie, taip. Žinai, tiesiog. Atsibundi ir galvoju, va dėl to, po to grįžti į Lietuvą ir atsibundi ir ryte tą darai, dėl ko? Nu, nes po to 3 mėnesių išvažiuosiu, pavyzdžiui, į Italiją vėl. Blemo, kaip nebuvo faina. Jo, ir viskas, ir varai. Bet yra tak, kažkoks tikslas. Bet kalbant apie prasmę, tai aš kol kas dabartiniai situacijai, dabar man 30, tai aš turiu tik vieną atsakymą – laimę. Tikslas yra būti laimingu. Nu jo, čia prasidėtų tada jau, žinai, Jono laimė yra viena, taip, tavo kita taip. Ir ta kažkam laimė atrasti. Kažkam 10 vaikų turėtų, o kažkam iki šiol vaikščiot per mergas, būdamas 40 metų. Ir aišku, suvokti tą akimirką, tą laimės momentą, žinai, ta laimė nėra pastovi būsena. Jokiau, jeigu jinai nėra narkotikų cheminių medžiagų sukelta, laimė niekada nebus pastovi būsena, ar ne? Nu, nesintetinė, kur dopaminais yra. Taip, nes tu natūrėl, kad wow, kaip gera. Pavyzdžiui, naujų metų vakaras, ferverkai, tu esi su mylimu žmogum, bet vis tiek ateina sausio pirmosios rytas, biški galva jau nuo to šampano gero skauda, dar kažką natūralu, kad eina. Bet žinai, kaip aš sakau, kad ir kaip poetiškai skambėtų laimės paieškos, labai svarbu turėti logišką ir matematinį požiūrį. Ką aš tuo turiu galvoj? Aš paklausiau savo draugų per kalėdas, mes darėm vakarėlį, jūs laimingi, sako, nežinau, biški galva skauda. Stop, sakau, ne apie tai klausiu. Išsivesti tokį vidurkį. Kaip sako, kaip man žinot, ar tas žmogus yra man skirtasis. Gal mes su juo biškai pasipykstam kartais. Nu ir gerai, kad pasipykstat, ne apie tai esmė. Išsivesk vidurkį. Jeigu bent jau kiek, daugiau negu 5, tai jau žmogus tau skirtas, kaip mano draugė sako. Jeigu aš savo, jau jie 10 metų kol kartu draugauja, sako, jeigu aš savo vaikiną pakenčiu daugiau nei 5 minutės, tai reiškia, jis yra mano skirtasis. Dabar, žinai, nereikia nueiti tuos kraštutinumus, nes kartais perdėti, žinai, perdėta, mes esam nuolatos maitinami. Žinai, aš sakau, at, išėjo vienas automobilis ir tu galvoji, oi, po pusmečio dar naujesnis, žiūrėk, vienas su telefonais tas pats, dar naujesnis, mums nuolatos atrodo reikia kažko naujo. Ir du dalykai, ką aš noriu pasakyti, reiškia, vienas dalykas tai yra, kad tu sakai dėl Italijos, ar ne, va, atsibūdai, ir galvoji, oh, čia tas vat momentas, ar ne, žinai, kas man yra? Plojimai. Ai, nu tai čia be abejo. Man įvyko triukas. Naujų metų naktį, aš nesu 10 metų nesu šventęs naujų metų. Man klausimas, ką per naujus, neegzistuoja, nes aš žinau, ką per naujus, aš dirbu renginį ir aš sakiau, net baisu sakyti, bet kad ir kiek man mokėtų, net jeigu nemokėtų, aš vis tiek dirbčiau per naujus, nes darbas man teikia džiaugsmą ir aš turėjau fantastišką pasirodymą ir man taip gera ir žinai, ir tai yra mano katarsis. Ir man geriau nei kelionė, nei kas, o aš jaučiu, kai aš darau tą, kas man patinka, kai vyksta triukas, ar ne? Kai tas wow momentas publikai. Tai yra mano, jo. Ir aš pirmiausia norėjau daryti žmonėm džiaugsmą, džiaugtis tuo, ką darau. Aš kiekvieną kartą jaudinuos, man tai kainuoja daug nervų. Nereikia įsivaizduoti, kad kai tu rasi savo svajonių profesiją, viskas seksis, tave lydės sėkmė ir tu kaifuosi nuo to, ką darai. Atvirkščiai. Kai tu darai, jeigu aš sakyčiau, tavo darbas pilstyti vandenį, nu ir tu pilstai ir truputį pralieji ir tau vienodai. Bet jeigu tu žinotum, kad pilstyti vandenį tavo pašaukimas, tu sakytum, žinai, aš negaliu suklysti. Taip, nes aš noriu būti geriausias. Todėl, kai tu myli savo darbą, tu 1000 kartų skaudžiau išgyveni kritiką. Taip, 1000 kartų skaudžiau išgyveni klaidą savo, kurių tu visada darai. 1000 kartų jautriau, tai yra kaip įžeistų tavo vaiką. Va toks va jausmas, kai tu suklysti, kažkas ne taip. Va aš jaučiu tą žmonės. Pavyzdžiui, dabar man 3 metai ir aš supratau, tu paklausai, kas yra prasmė. Aš tau pasakysiu, man atrodo, kad turėti vaikų, auginti vaikus yra vienas greičiausiai prasmingiausias dalykas gyvenime. Nebent tu esi širdies chirurgas ir po 10 ten tų vaikų į dieną išgelbėjai. Tai, nu, yra aišku prasmingesnių dalykų. Bet man yra nerealu. Man iš tikrųjų nerealu žmonės, kurie sukuria šeimą, užaugina vaikus, dirba darbą ir neužmuša vienas kito darbą. Tai yra, man tai yra stebuk. Man yra, kas yra mano autoritetas? Manęs, pavyzdžiui, klausia, kas tavo autoritetai? Nu, ir aš ten turėčiau sakyti Steve Jobsas ar dar kas nors, ne? Ne, mano autoritetas yra 2 vaikų mama, kuris sugeba 6 ryto atsikelt, padaryti pusryčius, nuvežti juos į mokyklą, atidirbt darbą, gražiai atrodyt, vakare su draugiams, va čia man yra autoritetas, aš noriu klauptis ant kelių ir sakyti,
prašau, papasako, kaip jūs spėjat, nes, pavyzdžiui, moteris turi būti ir atrodo, ir jinai man sako, čia aš apie konkretų pavyzdį kalbu, jinai sako, aš noriu būti pasitempus, aš noriu būti stilinga, aš noriu sporto klubo nueiti, aš noriu pamedituoti, aš noriu dar knygą paskaityti. Kada? Yra labai geras, man atrodo, Seinfeldo jokelis, jei neklystu, jisai sako, ruošiuosi su šeima atostogom, pakraunu čimodanus, pakraunu lagaminus, pakraunu vaikų vežimėlį, susodinu vaikus, pasodinu žmoną atidaręs durelės, ją prisegu, apeidinėju mašiną ir sakau, čia yra mano atostogos. Tas momentas, kol aš apeidinėju mašiną, nes va to yra. Ir tai yra nerealu. Dabar tu manęs paklausėjai apie reiškia, apie daiktus, apie tai, kad mes vartojam visą kitą. Pasidalinsiu vieną istoriją, kuri man yra labai brangi, kurią dažnai papasakoju, kai kalbu su kažkuo rimtai. Vienu iš tokių, vat, kai gyvenime man atsivėrė, žinai, biškį akis, man įdomu vat, tavo nuomonė, ką tu manai, kodėl taip yra. Reiškia, prieš kokius gal 5-6 metus aš labai gerai sutarėjau su savo seneliu, dabar jau amžinatilis, jis tremty buvęs, jis sulaukė 99 metų, puikų jumoro jausmą, stiprus, fainas, sveikas. Jis kokių 80 metų buvo stipresnis ir sveikesnis negu aš dabar. Tai va, būdamas tikrai žmogus visko besidomintis, baigęs 4 klases, bet be galo gilus, be galo išvalgus, labai protingas. Aš duodavau savo iPhone, jam viskas įdomu, jam viskas įdomu, jis man sakydavo, papasakok, ką studijuoji, papasakok, ką sužinoji naujo, kas gero, ką Vilniuje veikia, kaip žmonės gyvena, kas naujo. Ir toj va sėmė iš gyvenimo ir tai gal padėjo jam protą išlaikyti. Ir jis turėjo tokį krosnį senovinę gražę ir kuriandavo malkas. Ir tokiam dubenį plasmasiniam laikydavo tas malkas, jis parneždavo. Ir vieną kartą nulūžo gabalas. Ir aš sakau, va, nubėgsiu iki ūkinių prekių parduotuvės ir nupirksiu ten už kelis litus, dar litai buvo, tau nauja. Jisai sako, ne, kam pirk nauja, kai šita dar gera. Ir jisai su viela gražiai tvarkingai sutaisė, sulipdė tą plasmasinį bačkutę, kaip pavadinti, nežinau. Nu, sakykim, tokia vat bačkutė. Ir žinok, čia yra labai įdomi mintis. Ir aš suvokiau, kaip mūsų kartos skiriasi. Karta, kuri nesupranta, kas yra vartotojiškumas, nu įskilo, nu ir kas, jinai dar puikiai gera. Ką mes darom su gedusiu virduliu? Nu kas taiso? Nieks netaiso, išmetam, perkam naują. Taip. Bet mes pradedam tą patį daryti su savo draugais, su santykiais, su antrom pusėm, su savo darbu. Aš noriu svajonių darbo fainam ofise. Oi, čia truputį, žinai, nepatiko, personalo vadovė išeinu. Stop, pas jį nebuvo to, kad palaukt, ne, sulūžo, taisom, darom, naudojamės, kas čia gali būti per išmesiu, gal gyvenime kito tokio negausiu, gal dar kažką, ir be abejo mūsų kitas tempas ir visa kita, bet tas, kad jis pataisė ir aš supratau, kodėl žmogus sulaukė tada 99 metų, kodėl jisai santykius, kodėl jie su močiute sutarė gerai iki pat gyvenimo galo, vaikus užaugino. Bet čia labai gera žvaigždutė, kad iki 99 metų, ten 7 metų su savo antra pusė ir gerai sutarė. Nes būna gyvena ir nuo antrų metų arba nuo trečių metų jau prastai sutarė, bet negalim išsiskirti, nes yra tokios sąveikos, kad nu kaip tai, kaip tarybų sąjungoje galima buvo skirtis. Ir fucking 5 metų jie gyvena. Va čia yra tragedija. Labai teis, čia yra tragedija. Absoliučiai, sako, žinai, išsiskyrė. Labai gerai. Jeigu žmonės jaučia negaiš, aš dar kartą, kai sakau, mes kalbėjom apie prasmę, ar ne? Kas yra brangiausias, vertingiausias dalykas gyvenime, kurio mums niekas negražins? Laikas. Sugaišto laiko, sugadinto, ta prasme, kaip aš nesuvokiu žmonių, kurie, nes aš tada sakau, yra kažkas netvarko, jeigu žmogus yra su kitu žmogum, vien dėl to, kad ai nenoriu, man vienam labai sunku. Tu gaišini savo ir kito laiką. Ir kito laiką, čia labai egoistiškas poelgis, visiškai. Nes kai tu guliesi savo paskutinę valandose lovoje, tu negalvosi, per mažai dariau tą ir tą. Pinigus uždirbsit. Ta, ten kažką sugadintą daiktą gali kažkaip pataisyti, rasti sprendimus, rasti naują darbą, karjerą iš naujo gali pradėti. Bet sugaišinto laiko išeikvoto niekas mums negražins. Ir man dėl to, sakau, visada labai rūpi. Kriterijus turim rasti patys. Nei aš, nei tu niekam nepasakysit. Kas tau yra svarbu? Vienas pažįstamas sako, yra trys kriterijai. Arba man už tai moka, arba man teikia malonumą. Arba ten, žinai, kažkoks kilnesnis dalykas. Pavyzdžiui, aš darau labai daug labdaros. Aš labai daug, nu kaip labdaros, aš važiuoju per renginius, per mokyklas, per susitikimus, per visą kitą aš paskaičiavau, nu tikrai. Ir man yra labai gera, aš niekad nesikeliu į Facebooką. Va, čia ant buvau ligoniai darėm mažutėlėm, kad tai nieks man neprikištų, jog aš tą darau dėl reklamos, dėl kažko.
Ir kai man taip keista, kai sako, oi, ačiū jums labai, gaudėvė, kokia gėda, čia nėra už ką dėkoti, jūs jokavėt, man buvo, nu, dabar smagu, viskas tvarkoj. Bet tai yra tavo laikas, tu galėjai jį skirti šeimą antrai pusėje, ten šuniui, kitiems reikalams, pinigų uždirbimui, dar kažkam. Man labai patinka vienas žmogaus išsireiškimas, jis sako, kad ir kiek jums dabar metų būtų, kad ir kokioj dabar gyvenimo situacijoje jūs dabar būtumėt, dabar jūs gyvenat geriausius metus savo. Geriau niekada nebus. Dabar yra topas. Jūs viskas tenkinat. Nu ten tipo, ne. Nu tai tipo, kodėl nieko nekeičiu? Dabar yra geriausi metai. Toliau jis tik tai blogiau, jeigu taip padarys. Čia gal Jackas Kenfeldas? Ne, čia toksai ukrainietis yra. Okay. Sako, dabar yra geriausi metai. Jūs viskas tenkina. Jo, tai aš sakau, žinai, aš tai pastebiu, kad mes pradam eiti tokius truputį du kraštutinumus. Aš labai žiūriu turinį, pavyzdžiui. Aš žiūriu turinį, reiškia, turinį įvairių blogerių, vlogerių tų pačių, rašytojų. Aš žiūriu Facebook'o, pavyzdžiui, Instagram'o turinį. Aš žinau, kad vis tiek matrica parenka pagal mano peržiūrėtus ir taip toliau, bet vis tiek. Ir žinai, mane stebina, mes gyvenam, man atrodo, mes gyvenam labai dideliai kraštutinumų visuomeniai. Pavyzdžiui, visi kalba apie tai, kad net vidurinioje klasėje įmanykti. Prada atsirasti, žinai, arba skurdas, taip, arba turtas, viskas. Ir pažiūrėkit Facebook'e, arba tu randi kokią nors super gilę mintį, ar kažkokį, vat mano kai kurie draugai, aš followinu keletą labai įdomių žmonių, tokį tikrai gilių turinių parašo, tokius įdomius tekstus, arba visišką kačiuką. Tai visą kačiuką, nors aš dievinu kačiukų memes. Ne, bet jau charizmą turi, kotletas. Taip, kotletas. Tokį pavirštų, va, kokteiliukai su brangiausiais ten, arba kaip jūsų pirmadieniukas ir kokteilis įkeltas prie šito baseino. Ir tai yra, pirmas dalykas yra, okei, aš dar kartą sakau, aš esu beprotiškai liberalus žmogus, aš nesiveliu niekada į kažkokius ten diskusijas, ten kiti rašo, oi, kodėl pasakė tą, padarė tą, tą. Taip aš esu savo šalies patriotas, taip aš myliu savo šalį, man čia labai gera, labai faina. Aš gyvenime nesvajojau ir negalvojau, kad Lietuva taps mano galimybių ir svajonių šalimi. Aš nuvažiavau į Las Vegasą, mano svajonė buvo padaryti ten savo šou. Aš buvau atrinktas tarp vieno iš septynių talentingiausių tuo metu pasaulyje jaunų iliuzionistų ir buvau pakviestas ten pasirodyti. Ir atsidaro uždangą ir žinau, kad 1000 magų į mane žiūri, 1000 dar žiūrovų Orleans viešbutyje. Ir aš dariau savo numerį konkursinį ir taip toliau. Ir aš padariau ir galvojau, okei, okay, what's next? Žinai, su tom laimės akimirkom, kas toliau? Ir aš jaučiuosi lygiai taip pat laimingas. Taip, aš kartais važiuoju, darau savo šou kokiam nors fainam jubiliejui, žmonės mane pakviečia, jie nori pramogos. Nes žmonės jau išauga iš to, žinai, komendantų rinkimo, muzikantų ir mišrainių valgymo, jie nori kažkokios įdomesnės pramogos. Ir aš noriu, kad mano magija būtų ne tik tai kortos ar dar kažkas, kad kiekvienas triukas būtų kaip istorija, kiekvienas triukas su potekste, su kažkokiu intelektualesnė žinute, su bajeriu tuo pačiu. Ir aš jaučiuosi labai laimingas. Ir man labai faina, ir aš labai labai džiaugiuosi. Man nieko netrūksta. Galbūt po kelių metų aš pradėsiu galvoti, kad man dar kažko naujo reikia, bet kažkur kažką. Bet kiekvienas renginys, kiekvienas pasirodymas yra iššūkis. Nes kiekvienas renginys yra live, aš turiu būti tikslus, techniškas, tvarkingas ir staiga padaryti pramogą. Ir aš atvažiuoju ir pamatau žmonės. Jeigu publikoje, pavyzdžiui, vienos moteris, reakcija, energetika yra visai kita, rodant tą patį triuką. Pavyzdžiui, aš pradedu nuo labai lengvo triuko, kur aš perkirpu virvę ir ją sulipdau. Aš ją surišu, mazgą nuimu. Bet aš per tą triuką pasakoju istoriją. Apie gyvenimą, apie tai, kaip mus kartais sujungia gyvenimas. Kai gyvenimas turi pradžią pabaigą. Ir įvairius dalykus, ar ne, apie surprizus, apie netikėtumus. Žinai, visiškai ne apie virvę. Aš apie virvę net neminiu šito žodžio. Aš darau triuką, o pasakoju visiškai kitą istoriją. Ir moterų auditorija, nenoriu, kad jis nuskambėtų seksistiškai, nes aš esu labai, kaip sakau, progresyvus ir liberalus, bet taip jau yra, kad taip yra, kad mūsų visuomeniai moterys šiek tiek atviriau, lengviau ir emocionaliau reaguoja. Jos žiūri daugiau į tą potekstę, kurią aš pasakau. Oh, wow! Vyras gali, kuriam žiauriai patinka mano pasirodymas, prasėdėti va taip, blemba buvo geras. Yra amerikiečių posakis, then tell it to your face. Dabar esame. Pavyzdžiui, kitas dalykas, mišri kompanija, aš padarau triuką ir moteris, wow, kaip faina. Vyras iškart susinervina, negi tas pizdukas mano moteriai daro įspūdį? Ai, žinau šitą mokėjau armijoj. Dabar aš žinai, ir aš turiu pateikti, kad tai nebūtų angliškai žodis peacocking. Nu, kad tu ne,
show off, žinai kas taip, yra, tu neįsidirbinėji, tu neteini ir aš dažnai iš savęs pasijuokiu ir apsimetu durneliu ir pavaidinu, kad man nepavyksta, žmonėms tai yra labai faina, nes mes nemėgstam žmonių, kuriems viskas labai lengva ir gera. Ir žinai, ir tame yra potekstė apgalvota, paprasčiausiam, primityviam, nėra primityvus, aš jį 7 metus tobulinu, bet sakykim, klasikiniam virvės triuke aš įnešu turinį ir aš skanuoju publiką, ko jiems reikia. Pastarasis mano labdaros pasirodymas prieš mėnesį laiko vyko, žinai kur? Vilniaus pataisos namuose. 200 kalinių, nieks nežinom, gyvenime visko būna, taip. Aš žmonių nesmerkiu. Who knows? Kaip sakė, lazdos, tarbos ir tyrmos gyvenime neįsižadėk. Tikrai, gyvenime visko būna ir visa kita. Reiškia, ir aš žiūriu į tos 200 žmonių, tu matai iš veidų, kad yra žmonės, kurie matė gyvenimo. Kad kiekvienas iš jų yra su istorija. Gali būti graži, gali būti negraži, bet tai yra istorija. Ir tu padaryk jiem pramogą. Ir triukai, kuriuos aš darau, pavyzdžiui, mergvakario kokiam vakarėlyje, nu tikrai nepaeis, kur viską. Ir aš jiem bet aš su jais kalbėjau, aš jiem pasakojau savo istoriją, rodžiau triukus ir visą kitą. Ten ką nors paėmė ir padarėjau. Aš dariau triuką, kur kortų malka vieno iš žmogaus rankose pavirto į neperšaunamą stiklo gabalą. Ir žinai, žmonės, pavyzdžiui, kai išgirsta anekdotą, jie juokės. Kai išgirsta, kaip ir sakiau, kokią poemą, jie gali apsiverkti arba nuo dainos. Ja. O kai triuką gerą padarai, ką sako? Eik, kaip gerai. Ir aš juokiuosi ir sakau, ir jisai taip sureagavo tas žmogus. Ir sakau, žinai, čia man yra komplimentas. Sakau, viskas tvarkoja, tu nebijok. Kaip jis pajū. Tai yra okay, nes tai yra natūrali, tikra, nefiltruota emocija. Ir nereikia, ha, kaip smagu. Ne, žmogus reaguoja. Ir tai aš tiesiog sakau, kad aš turiu labai plačią amplitudę žiūrovų. Mano žiūrovai būna 5, 6 metų, 7 metų. Aš esu dirbęs 80-metyje žmogaus. Ir turinys, ir tekstas, ir tu šiek tiek turi adaptuotis. Bet aš be galo džiaugiuosi, žinok, kad būtent Manto Wizard brandas, mano sukurtas produktas, mano triukai, mano idėja, mano pateikimas, būtent yra universalus, kad aš galiu ir vaiką, ir 80 metį paimti. Ir rafinuotus intelektualius medikus, kuriems neseniai dariau renginį. Ir pavyzdžiui, žmonių, kurie galbūt baigia tik 4 klases, ar ne? Tai dėl to, kai man sako, nu žinai, mes, o jūsų, man skambina, sako, tu gali tą ir tą datą? Sakau, ne. Sako, gal kažkas iš jūsų kolegų ar konkurentų, gal galit kažką pasiūlyti? Ir aš nuoširdžiai sakau, aš nenoriu, kad jums skambėtų arogantiškai, bet aš nuoširdžiai sakau, kad aš neturiu konkurentų. Kaip ir tu absoliučiai neturi jokių konkurentų. Visi savotiškai tai tą darom. Tavo konkurentas yra tu vakar dieną. Ar tu šiandien esi nors kiek geresnis už tą? Nes aš galiu rasti kitą iliuzionistą galbūt taip, bet tai gali būti ant tiek kitaip. Jo bairė, jo energetika, jo vaibas, jo triukai, jo turinys bus ant tiek skirtinga, kad tai bus, jeigu jūs norit, pavyzdžiui, kažką kaip mano, aš pasiūlau, pavyzdžiui, vieną klasikinės muzikos grupę, kuri klasiką maišo su modernu, nes mano idėja yra klasikinę magiją pateikti moderniai. Ir, aiškia, vien dėl to, kad tai yra, ta energetika yra ant tiek kitokia ir kartais žmonės susirūpina, pavydi ten, stebi, oi, ten jį pakvietė į tą laidą ar ten dar kažkur. Žinai, ir stop, tu esi vienintelis pasaulyje konkurentą mes turim, tai patį save vakar. Go for it, turėk viziją, mylė, ką darai. Ir sako, mes paimim kitą žmogų vietoj jūsų, man sako. Ir klientas pasirinko kitą renginio vedėją. Super. Aišku, kad gerai, dėl to, kad gal jiems reikia, pavyzdžiui, anekdotų ir komendantų rinkimo. Nu, aš nemoku to padaryti. Ir tikrai yra žmonių, kurie geriau už tą padarys. Ir ten pakeliam po stikliuką, pasakys. Gal jiems, nes nėra nieko blogiau. Kaip rasti klientą, kuris tau visiškai netinka ir tu jam netinki. Ir tu neišpildai ir tu galvoji, aš darau tai, ką myliu, o jam visiškai nepaeina. Ir ten to nebus, šito nebus. Taip, taip. Ir tas yra labai svarbu. Ir kai tu turi savo viziją, va, tu esi savo konkurentas ir tai yra egoistiška, bet labai gerai pabūti šiek tiek egoistu ir žiūrėti savęs, kas tave veža, kur tave traukia širdis, su kokiais žmonėm tu randi kontaktą. Tai natūraliai ir tie sėkmė, ir tas uždarbis, ir tie pinigai, ir visi kiti dalykai ateina. Nors man niekad tai nebuvo rodiklis, aš niekad netikėjau, kad aš pragyvensiu iš savo meno. Man tai davai skleisim kokios nors paslaptis. Gali? Kelių trūkų. Galiu. Kelias paslaptis triukų, jo. Aš norėjau tokį triuką, atskleisim paslaptį. Dabar imsiu ir visiems pasako, ne, savo geriausių pavyzdžių, ne?
Aš jums pasakysiu, jeigu aš atskleišiau keletą savo geriausių triukų, pavyzdžiui, aš labai didžiuojos triukų, kurį mes padarėm su Kristina Tarasevičiūtė, vienas prancūzų magas sukūrė tokią tą triuką, aš ten mes jį patobulinom šiek tiek, jinai įlipa į dėžę ir aš tokius keturšonius peilius sukišu, 10 iečių ir jinai dinksta ir mes jį darom stebimi iš visų pusių. Ir žodžiu, tai yra tikrai labai fainas triukas ir aš dažnai, kai dirbu, jį galvoju, blemba, kaip aš norėčiau visiems papasakot, kaip jis padaromas, tai jums būtų dar labiau wow, ant kiek ten yra prigalvota detalių, ant kiek mes sudėtinga. Taip. Bet, vieno iš garsiausių amerikiečių mago, kai jo paklausė, o kaip čia yra su tom paslaptim, jisai sakė, paslaptis didžiausia yra ta, kad mes saugom tuščią seifą. Tai yra, įsivaizduok, aš sakyčiau, čia yra seifas, kur yra mano geriausių triukų paslaptis. Ir tu atidarai, o ten nieko nėra. Vien dėl to, kad, kaip aš juokauju, daugybę paslapčių gali paguglinti. Aš, pavyzdžiui, rodau triuką, kur metaliniai žiedai susikabina. Tai yra senovinė klasika. Ir aš galvoju, okay, visiems atsibodę, ką mes naujo. Ir aš jį darau, kai aš duodu žiūrovėm ir jų rankose tie žiedai susikabina ir atsikabina. Ir staiga aš pakeičiau keletą dalykų šiek tiek. Aš pakeičiau šiek tiek paslaptį, pateikimą, perėmimus. Ir staiga tas triukas, kurio paslaptį galbūt žino visi, paguglį negali sužinoti, yra vėl kitaip. Ir net žmogus žinodamas paslaptį gali sakyti, wow, palauk, kaip čia buvo. Ne paslaptis esmė, o toj pramogoj, toj akimirkoj, toj wow, žinai, toj enigmui. Bet papasakosiu keletą smagių istorijų su savo nutikimais. Ai, darydavau kažkada triuką, kur paimdavau 2 ofisinės gumytės ir jos susikabindavo. Kaip su tai žiedais, tik tai iš arti. Ir aš Kaune vienam vakarėlėje rodau, žmonės sėdi, prabangus vakarėlis, smuiko muzika, gurkšnoja vyną. Ir aš sakau, ponios ir ponai, va, 2 gumytės, kurios dabar pereis keurai. Ir aš jas taip įtempiau tarp pirštų ir viena nuslydo ir šovė į viršų. Ir visi pagalvojo, kad jinai dingo. Ir visi, wow. Ir aš ką daryt? Ir aš žiūriu, moters vyno tauriai. O jinai net nemato, jinai man į ranką žiūri. Ir jinai visą vakarą ant manęs važiavo. Jinai visą vakarą, ai, žinau į rankovę. Ai, žinau tą kortų triuką mano vyras armijoje mokėjo. Ai, žinau šitą tatatą. O galit be rankovių tatatą? Aš dabar tu bus geriausias triukas, kad aš gyvenime parodžiau. Aš sakau, ponios ir ponai, gumytė ne tik tai dingo. Jinai atsirado, jūsų vyno tauriai. Jinai sako, pizdėts, geriausias magas, kokį mačiau. Supranti, jinai man sako, o tu gali mano vyrui pakartoti? Sakau, ne ponė, čia yra nepakartojama. Ir aš šitą istoriją pasakoju savo pasirodymu nuolatos metu, nes tai yra neįtikėtinai, iš tikrųjų tai buvo, aš atsimenu po šiai dienai, užsimerkiu, matau, kaip jinai su šakute tą gumytę iš stiklinės bando išimti. Ir žmogui tai yra wow, ir jinai pasakojo kitiem, aš jokio triuko nepadariau. Bet tai yra selinimas, žinai, taip. kaip tu parduodi patį paprasčiausią netgi dalyką. Ir aš sakau, Kuo jūs beusimtumėt? Ką jūs bedarytumėt? Jeigu jūs viduj tikit savo produktu, ir aš tada patikėsiu. Aš va dabar neseniai ieškojau automobilio ir aš vaiškėjau po perdavimo salonus. Ir staiga, žinai, aš sakiau, ai, niekad nežiūrėsiu į prancūziškus automobilius. Ir aš pamačiau žmogų, kuris žiauriai tiki savo brandu, žiauriai tiki, jis argumentuotai man nerealių dalykų pasakė. Ir žinai, aš patikėjau. Bet nenusipirkai. Bet nenusipirkau, bet ten aš nusipirkau dėl to, kad aš atsitiko geriau, negu aš planavau. Bet čia kiti dalykai, bet aš būčiau galbūt nusipirkęs. Yra daug dalykų, man galbūt labai svarbu tikėti. Galbūt apie paslaptis, duok paslapčių. Aš galiu papasakot dar įdomesnį dalyką, aš galiu papasakot, kodėl aš nekenčiu, kai manęs klausia, ar aš traukiu triušius į skrybelės. Tai yra mitas, joks magas netraukia triušių į skrybelių. Tai yra iliuzija, tai yra toks mitas, kuris tapo mūsų simboliu ir magam net nepatinka šitas klausimas. Aš per 20 metų domiuosi iliuzijos metu, aš nesu matęs triuko, kaip magas trauktų triušį skrybelės, nebent kažkokioj reklamoj juokais, kai parodija buvo padaryta šitas dalykas. O žinai kodėl? O todėl, kad už to slepiasi, mūsų vaikai nežiūri šitas laidos. Žiūri, visi žinai. Nešvanki, negraži istorija. Taip. Po to triušiuko išskribėlės, apie kurį visi galvojat, kad čia yra labai faina, yra visai negraži ir nefaina istorija. O istorija yra tokia. 18 amžiuje kažkokia Mary Einhardt, moteris gyvenanti žodžiu Didžiojo Britanijoje, grįžta namo į savo trobelę ir vyrui sako, kol aš rinkau žabus, žodžiu, malkas, krosniai, mane užpuolė triušis ir išprievartavo ir aš dabar laukiuosi triušiukų. Ir tas vyras galvoja, kaip čia? Ir kalbos po kaimą pasklido, kad yra moteris, kuri laukiasi triušiukų ir tu jos atsives. Ir pasklido kalbos, kad jis atsivedė iš tikrųjų triušiukus. Ir tai buvo tokia crazy, kažkokia freaky istorija, žinai, kaip dabar mes skaitom, kuri pasklido po visą Angliją, kuri net pasiekė karalių.
Jurgį, jei neklystu. Po pusės metų pasklinda gandas, kad jinai vėl laukiasi triušiukų. Karalius įsakė ją atvežti ir uždaryti tau ir jie ir stebėti, kol jinai atsives triušiukų. Ir ją patvežė, visi laikraščiai rašė ir laukė pirmoji moteris Didžioji Britanijoje, kuri atsives triušiukų. Ir žodžiu, ir aišku, jinai neatsivedė, pasirodė, jinai tiesiog yra šiek tiek protiškai neįgali. Ir vienas magas, darydamas savo šou, sako, aš irgi, kadangi tai pasklido visur, visi juokės, ta istorija buvo įdomi, nuskambėjo, kaip net karalius paėmė ir patikėjo šitą istoriją. Ir vienas magas sako, džentelmenui salėje, sako, ponas, jūsų skrybėlė irgi laukėsi triušiukų, duokit. Ir jis paėmė, ištraukė triušį. Ir visi žvengė, nes tai buvo parodija, ką daro, pavyzdžiui, dviračio žinios, ar ne, stand-uperiai. Tai yra realių įvykių parodija, tai. Pasišaipė, žinai, iš to. Kitas magas pamatė. Ir sako, reikia nukopijuoti, nes kaip ir visuose menuose, mūsų irgi yra daug vagysčių, kopijavimų ir viso kito, ko aš labai nekenčiu, netiško požiūrio. Ir pavogė šitą idėją. Kitas magas pavogė nuo jo. A, ir jūsų skribelė laukėsi triušiuko, ištraukiau. Ir visiems buvo jokinga. Šitą triuką tiek vieni iš kitų kopijavo ir vogė, kad visi pradėjo rodyti. Ir žmonėms užsifiksavo, a, traukė triušiai skribelės. 200 metų. Visi pamiršė net mano pusę kolegų, net ne pusę, beveik visų paklausto, o nepapasakos, iš kur ta idėja, kodėl triušys įskribelės. Sakys, todėl, kad triušys ramiai sėdi paslėptas. Tas irgi yra tiesa. Triušys yra, dėl ko triušys dažnai naudoja kituose triukuose, dėl to, kad triušys yra vienas iš tų gyvūnų, kaip ir balandis, kuris paslėptas ramiai sėdi, nesiblaško. Pabandykit katę kur nors paslėpti, pavyzdžiui. Tai va, o triušys ramiai sėdės ir jis nesiparins ir visą kitą, nebijos. Ir tas tiek prilipo, įsivaizduoji. Už šitos durnos, kvailos, šiek tiek nesveikos istorijos, tai tapo iliuzijos meno žodžių simboliu. Kaip ir perpjauta moteris. Perpjautos moteris triukas sukūrė Goldvinas. Horacijus Goldvinas, kuris gimė Vilniuje 1905 metais. Ir jisai būdavo 6 metų iš Vilniaus žydų ir lenkų lietuvių mišinys jisai yra. Gimė Vilniuje, vaikščiojo va šitom va gatvėm. Iškeliavo į Ameriką, tapo garsių iliuzionistų ir Horacijus Goldinas atlikinėdavo perpjautos moters triuką. Paskui kiti magai kopijavo, bet jisai, man atrodo, jei neklystų, jisai rado labai įdomų PR-o dalyką. Ir žinai, ką jis darydavo? Po kiekvieno šou kibirą raudonų dažų papildavo prie laiptų, neva kraujo, kad neva kažkas įvyko. Čia tais laikais, kai žmonėm dar tai atrodė skoninga kraujai besitaškantis. Paslapties taip ir neskleidai. Aš žinau, ką komentaruose man rašys. Tu moki saugot paslaptį. Nu mes ir 307 tūkstančiai žmonių mokam. 30. Suprantat kaip, aš jums pasakysiu. Aš, žiūrėdamas kito mago pasirodymą, matau apie 90% maždaug paslapčių triukų, kaip tai yra padaroma, kur kas veikia ir taip toliau. 10% kartais nežinau, nesuprantu kur. Nu gal netgi daugiau negu 90. Ir tai yra taip neįdomu. Aš taip laukiu to wow momento. Man taip yra, žinokit, kur kas įdomiau, kai tu nežinai, kur kas įdomiau, kai yra wow momentas. Ir man triukai dažnai yra ne tik tai priemonė parodyti kažką, bet pavyzdžiui, kai aš parodau, nors labai dažnai, pavyzdžiui, va tokių interviu metu, aš dabar dažnai atsisakau rodyti triukus. Ir pavyzdžiui, dabar aš nei vieno triuko kol kas neparodžiau. Aišku, mano YouTube kanale, kurį galite pažiūrėti, pamatysite daugybę mano pačių geriausių triukų ir fainų triukų ir taip toliau ir su Lietuvai sukurta triuką ir mano legendinį triuką su vyno buteliais ir su Kristina mūsų triuką, kurį atliekam, kuris yra, tam yra savų priežasčių, kodėl aš neberodau, bet vien dėl to, kad aš labai norėjau su tavim pakalbėti iš esmės atvirai, tikrai ir tuo, ką aš tikiu. Jeigu aš dabar kišeniai būčiau pasiruošęs triuką, aš viso mūsų pokalbio metu galvočiau apie tą triuką, žiūrėčiau tavo žvilgsnis, stebėčiau tave, skanuočiau tave, tu to nepajaustum. Aš atrodyčiau, elgčiausi lygiai taip pat. Nu, plus aš tavęs nepažįstu, aš nežinau, taip, kad tu taip, elgies. Bet aš būčiau pasiruošęs daryti. Ir aš noriu, kad tai būtų šiek tiek daugiau negu triukas. Mano triukų yra daugybė video įkeltai ir taip toliau. Ir kviečiu gyvai ateiti pažiūrėti mano pasirodymą. Nes gyvai joks triukas per jokią kamerą niekada taip gerai neatrodys, kaip aš paimčiau ir padaryčiau jį tiesiog ant jūsų delno ir dalyvaujant jum. Tai vat, tai aš noriu pasakyti dar, kad kartais, kai aš parodau triukus, aš tiek daug galiu pasakyti apie žmogų iš to, kaip jisai reaguoja į triuką. Vaikai, pavyzdžiui, jie mato keurai kai kuriuos dalykus, jie atvirai sako, kad va, tu padarei tą na, intelektualų žmonės. Turi meni, atspėja vaikai? Jo, vaikai labai išvalgus. Ar žinai, ką lengviausia apgauti? Nekenčiu šito žodžio, gyvenime nenaudoju žodžio apgauti.
Sako, ai, tu apgaudinėjai. Nesakau, aš stebinu. Nes apgaudinėjai, jeigu aš tau sakyčiau, kad tai, ką darau, yra tikra. Politikas, kai sako, tu rytoj jau gyvensi geriau, jei mane išrinksi, jis apgaudinėja, nes jisai negalės to išpildyti. O aš sakau, tai, ką darysiu, yra netikra. Tai yra iliuzija. Kai reklama tau sako, nusipirk šitą mūsų botanėlį, suvalgyk ir būk laimingas, arba būk laisvas. Stop, ar jūs žinot, kas yra laisvė, kas yra laimė? Ta prasme, nu, manipuliacija. Supranti, ar ne? Taip. Tai aišku, kad tai, va, tai yra apgaulė. Tai ką lengviausia nustebinti? Ar žinai, ką lengviausiai, pavyzdžiui, aš tuoj galiu papasakoti apie hipnozę, čigonės ir panašius dalykus. Jums, jeigu įdomu, kaip tai veikia ir kodėl neveikia, ir kodėl daugeliu iš jūsų jokia čigonė, joks hipnotizuotojas, jeigu jūs to nenorėsit, niekada nepaimtų ir neapgautų ir ten netikrų pinigų nepakištų. Bet ką lengviausia nustebinti? Kas lengviausiai pasiduoda aferistam? Kas lengviausiai yra paimamas apgaulės dalykam? Visi sako, ai, kokia nors durna kaimo būtų. Atvirkščiai. Atvirkščiai. Intelektualus, protingi žmonės. Ir kuo žmogus intelektualesnis, tu esi bando logiškai viską pagrįsti. Tuo jis sunkiau supranta triuko paslapti. Kai aš dirbu intelektualiai publikai, profesoriam, pavyzdžiui, inžinieriam, kažkokiem tikrai intelektualam, dažnai kaip tik jie sunkiau supranta paslaptis, nes jie pernelyg sudėtingai masto. Pavyzdys to šitas. Atskleidžiu triuko paslapti, vieno savo geriausių triukų paslapti, kad nors atlikto. Atskleidžiu, papasakau. Pala, laiką pastato, pakomentuoja, prenumeruoja kanalą, užeina į tave, tai irgi paprenumeruoja. Man tas visą, jo, mano dar YouTube kanalas kažkaip labai žalias, aš ten dar nedaug įkėliau, bet pradėsiu eiti aktyviau. Man kokybė, o ne kiekybė kažkaip rūpi. Ir aš sakau, aš noriu gyvai stebinti. Man rūpi jūs gyvai pamatyti, jums gyvai padaryti triuką, nes niekada to neatsiskleis. Man labai daug žmonių sako, man tai mes matėm per teliką, bet niekad nesitikėjom, kad gyvai bus taip įdomu. Nu čia kaip muzikos klausytis, nu tas pats. Nu. Bet čia dar tas, žinai, tai vat, nes aš matau tavo akis, o kamera yra kaip gyvatės akis, nejudanti. Reiškia, darau pasirodymą. Aš pakviečiau moterį šalia savęs ir aš padariau, kad atsirado vienas daiktas, neatsimenu, sakykim korta. Ir aš sakau, imkit šitą kortą ir apžiūrėkit. Ir jinai apžiūrinėja tą kortą. Ir aš nuo staliuko pasiimu vandens stiklinę, nes tiesiog aš visada turiu vandens, aš kaip matau daug šneku. Ir žmonės staiga mato mano tušias rankas kortą, jie seka akimis, kaip jinai apžiūrinėja kortą, jų akių fokusas sugrįžta į mano rankas ir jie pamato mano rankose stiklinę. Ir vėl tas pats, wow! Ir prieina prie manęs vienas inžinierius ir sako, žinau, kaip padarei. Nu, ai, ta stiklinė celiuloidinės masės, netikra, buvo iki štai tavo rankovė ir tu staigi ištraukiai. Šitą triuką tai lengvai perpratau, sako. Sakau, jūs labai žvalgus. Aš niekada nesakau, ne, jūs nespėjot. Jeigu žmogus sako, žinau, kaip padarei, tu ištraukiai iš rankovės ten kažkokį triuką. Tu teisės. Aš sakau, jūs labai žvalgus. Nes supranti, labai dažnai, kai žmonės reaguoja, taip, aišku, dažniausiai kliedesiai tai yra. Nes yra kur kas sudėtingesnė paslaptis. Arba, ai, mačiau, kaip jūs ranką į kišenę įkišot. Ir dažniausiai aš atlikau triuką, kur aš, pavyzdžiui, nuoširdžiai, aš ištraukiau daiktą iš čia iš tikrųjų. Bet jis sako, ai, mačiau, kaip ranką į kišenę įkišai. Ir aš nesiginčiu, aš jam duodu tai, ko jam reikia. Appreciation, įvertinimą. Ir aš sakau, jūs labai žvalgu, šaunuolis atspėjot. Aš niekad nesiveliu jokius internetinius komentarus, kur, ai, žinau, ten jinai įlindo, pasislėpė, Super, jūs labai žvalgus, sveikinu. Ir tai yra viskas, baigėsi. Tai va. Tai, žinai, tai intelektualų žmonės dažnai vat, pasiduoda. Tai tas pats yra su, pavyzdžiui, aš daug metų domėjausi ir pas mane bibliotekos, netgi atskiros yra kelios knygos, aš seminarus kelius esu lankęs tardymo technologijų, ar ne? Pavyzdžiui, man reikia sužinoti, ar tu vakar ten, pavyzdžiui, nu, anksčiau išėjai iš darbo, ar ne? Nu, ar ten žmona bando įsiaiškinti, ar vyras vakar buvo su Jonu, ar visgi su kokia nors kazytė susitikęs ir taip toliau. Kokios yra... Kokios, tu kaip pavyzdį, bet jūs supratot kontekstą, ar ne? Kokios yra tardymo, pavyzdžiui, technologijos, kurios yra naudojamos? Tavo sėdėsena, tavo bendravimas, tavo, žodžiu, kaip tu žmogų klausi. Tad pati klausimas, kaip yra užduodamas tas pats, tik tai kitų vis kampu 5 kartus. Kodėl tardymas vyksta 4 valandas? Kad žmogus ima pavarkti, painioti savo istorijai, kad ir taip toliau. Bet labai įdomus dalykas. Geriausi tardytojai yra ne tie, kurie rakėti ir sako, dabar aš tave prispausiu ir tu man pasakysi, kur tu buvai. Ne. Pasirodo, geriausi tardytojai yra tie, kurie ramų, švelnus ir labai empatiški. Kurie sako, aš suprantu, kad tu esi aplinkybė auka, aš tau noriu padėti, tu nori vandens, tu atnešiu vandens, klausyk. Abudu žinom, kad tu tą padarėjai. Sutariam ir einam, aš viską padarysiu, kad tave kuo greičiau iš čia paleistų, ar supranti, žmogžudžiui žudikui
pirmas dalykas, kuo jį paperka, empatija. Tai yra empatija, žmogiška empatija. Visi mes esam jautrus, pažeidžiami vaikučiai. Ir kuo žmogaus kartais skūra kietesnė, kai žiūri žmogus kategoriškas, stačiokiškas, tuo dažniau suprantu, kad tai yra ypatingai žmogus, kuriam reikia apkabinimo, meilės, supratimo, įvertinimo ir visa kita. Pažiūrėkit, agresyviausi komentatoriai tai yra labiausiai nemylimi žmonės. Sorry, bet tai yra tiesiog kaip aksijoma. Ir viskas yra ok, ir viskas yra tvarkoj. Galbūt tas žmogus tokiu būdu tik tai moka pasimti meilę ir dėmesį. Ir tai dėl to labai labai gaila. Dėl to aš sakau, patys nesveikiausi, patys nelaimingiausi ir patys mažiausiai pasiekę žmonės gyvenimą yra tie, kurie buvo per mažai mylimi. Dėl to ir visiems tėvams sakau, nesvarbu, nori jūsų vaikas būti poetų, filosofų, dar kažko. Jeigu jūs jį mylėsit ir palaikysit, ok, go for it, visiškai kitą asmenybę turėsit. Negu ta, kur yra gniuždoma, žeminama, ant kurios rėkiama, važiuojama, žodžiu, duchinama ir taip toliau. Atsiprašau už savo žargoną, bet visi suprato kontekstą iš to. Tai dėl to, tai va, aš tuo labai, pavyzdžiui, domėjausi. Aš domėjausi hipnozė. Dabar, va, aš labai daug seminarų žiūriu, kaip veikia hipnozė. Seniai hipnozė taip pat. Yra, žinai, hipnozė šau, kur žmonės, pavyzdžiui, duoda svaugūną, sako, tu valgai obolį, žmogus valgo obolį ir džiaugiasi. Sako, spragtelsiu pirštais ir tu pamatysi, ką tu valgai. Vienas, du, trys, spragteli pirštais ir žmogus pradės pjaudytis ir visi juokiasi, ar ne? Nežinau, ar teko kada matyti hipnozės šou, yra hipnozės variantų, yra hipnozė, kuri yra terapinė. Taip. Ir visa kita. Ir sako, priejo mane ten čigonė, atsiprašau, nes labai nemėgstu šiaip stereotipinių, bet čia yra konkretus atvejis, man vat, kelios savaitės atgal, sako, prie manęs priejo romų tautybės, reikėtų sakyti, taip, atstovė, ar ne, ir mane užhipnozavo ir taip toliau. Ir aš manau, kad tai yra dideliu atveju tai yra labai negražus stereotipas, kuris visiškai neveikia ir aš nelabai tikiu, kad taip jau dažnai ten ateina apvagai ir visa kita. Nu, aš tikrai esu labai naivus žmogus, aš labai tikiu žmonių gerumu. Ir aš labai dažnai ir pasikalbu, kaip manęs prieina, kad ir kas prieina, ar ten koks valkat, ar kažkas, aš visada duodu žmogui ir taip toliau, nes jis pragers. Okay, tai yra jo laisvė. Mano laisvė yra jam padėti arba ne. O ką jis jau darys su tais pinigais, čia jo reikalas. Gal jau yra prasme, čia noriu išgert, man faina. Nu, aš nieko daugiau nenoriu. Man labai gaila, kad žmogus savo gyvenimą ir sveikatą gaišta. Aš jau man tiek, taip gaila yra tiek sergančių nelaimingų žmonių ir nieko taip nekenčiu, kaip žmonių, kurie neima savo gyvenimą į rankas, kurie nesistengia. Nepavyko, neturtingas žmogus, nesėkmingas, viskas tvarkoja, suprantu, užjaučiu. Bet kai net nesistengia būti, nors kiek laimingesnis, nors kiek sėkmingesnis, tai yra baisu. Kai švaisto dienas savo gulėdami ant sofos ir žiūrėdami kokias nors bukas laidas. Visi kartais pažiūrim, visiems reikia iškrovos dienų. Bet ne diena iš dienos. Supranti? Man to labiausiai gaila ir pikta. Tai va, grįžtam prie to. Nei tavęs, nei manęs, nei bet kurio iš jūsų. Geriausias pasaulio hipnozės meistras neužhipnotizuos, jeigu mes to norėsim. Pavyzdžiui, žinau vieną nevykusį hipnotizuotoją, kuriam visiškai nevykdavo įvesti žmonių užhipnotizuoti, darant šou savo. Žmonės ateidavo savanoriškai ir sako, aš pabandysiu jūs užhipnotizuoti, kas norit, ateikit. Ir jam nelabai sekėsi. Ir tu žinai, ką jisai pakeitė? Jisai ant savo plakato užrašė World's Best Leading Hypnotist. Jis nerašė hipnotizuotojas Mantas, jis būtų parašęs geriausias pasaulio, vienas iš pagrindinių lyderių, ekspertas toks ir toks Mantas. Žmonės, matydami tą plakatą, patikėdavo tą enigmą jo. Jo šou prasidėdavo, jau jum perkant bilietą. Mhm. Supranti? Čia yra su brandu tas pats. Kai tu gali gauti tą patį, ta prasme, tu perki diržą, gali būti ta pati sudėtis, bet jeigu ant jo bus Gucci ženkliukas, staiga tu pasiduodi hipnozijai. Kas yra hipnozija? Tai yra įtaigos menas. Taip. Aš labai noriu tave priversti, kad tu paimtum šitą stiklinę ir pakeltum, ar ne? Nu, yra daug būdų, ką aš galėčiau pats daryti, nes mes, žinai, veiksmą ir tu bandysi jį pakartoti, kalbėti apie troškulį, apie dykumą. Staiga, supranti, bet... Mirkčiuti taip pat. Taip, ir aš nieko special nedarau. Tai yra psichologiniai, grinai psichologiniai triukai, kuriuos naudodamas aš pasiekiu tikslą. Tu atlieki veiksmą, kurio aš noriu. Bet jeigu tai būtų paprasta, tai mums visiems įsiūlytų ten tuos peilius, puodus, ką ten dar platina. Visas top shopas. Tinkliniai marketingai ir visa kita. Taip, tai vat supranti, mes esam, jau turim imunitetą tai įtaigai, mes turim imunitetą tai informaciniai atakai, psichologinį imunitetą. Pagauni mintį? Aš dabar paklausiu, tu važiavai šią vasarą iki Klaipėdos? Ne. Iki Kauno? Taip. Važiavai, ar ne? Kiek reklamų tu atsimeni
Dėl to, kad tu turi imunitetą. Tau yra arba ten kažkas tikrai užkliuvo, arba tu specialiai kažko ieškoji. Vien dėl to, kad mus atakuoja, Facebook'e kiek reklamų mes prametam. Ir supranti, tai tas yra gerai. Tai noriu pasakyti, kad su ta hipnoze, kad atėjo užbūrė, atėmė ten, ar dar kažkas yra kur kas sudėtingiau, aš kiekvieną dieną tą dirbu. Aš kiekvieną dieną išeinu prieš publiką ir aš turiu paimti jų dėmesį, valdyti, padaryti tam tikrus dalykus, pramogą ir visa kita. Ir tai yra labai sudėtinga. Dar kartą, jeigu mes patys to nenorėsim, mūsų niekas neužhipnotizuos. Jeigu tu sakysi... Prieina prie manęs čigonė ir mes jau nusistatę, kad turbūt kažką darys, tai reiškia, mes vos ne duodam leidimą. Jeigu mes tikim, prieina prie mūsų, nenoriu pristaryti prie šito žodžio, sakai, prieina moteris, įtartinai atrodanti, pavyzdžiui. Ot mums kelia įtarimą. Ir sakykim, arba nei iš to, nei iš to prieina moteris ir sako, aš noriu su jumis pasikalbėti. Ir staiga, žinai, mes galvom, aha, jinai gali mane užhipnotizuoti. Kai mes tik patikim tuo, kad jinai gali mus užhipnotizuoti, tą akimirką jinai gali. Kai pasakom, man neįdomu, mes galim su ja kalbėkitės, gal žmogui iš tikrųjų pagalbos reikia ir taip toliau, viskas tvarkoj. Bet nepamirškit, jūs esat protinga, stabili, suprantanti, ką daranti asmenybė. Viskas. Tą akimirką, jokia ten įtaiga, niekas jūsų nepaveiks. Nes tų dalykų yra labai labai daug. Pavyzdžiui, kai Anthony Hopkinsas, jeigu žinot, filmas vienas mano mėgstamiausių, Avinėlių tylėjimas. Ir jisai kūrė tą vaidmenį ir ten iš tikrųjų, matei? Taip, bebe. Ir jis kūrė tą vaidmenį. Ar žinai, aš žiūrėjau, vienas psichologas sakė, kodėl tas vaidmuo buvo toks stiprus ir įtaigus? Kodėl žmonės patikėjo, kad jis yra žudikas? Jis sakė, kad net veikdavo, užhipnotizuodavo žmonės per ekranus. Jis nemirkčiojo? Jis nemirksėjo. Jis nemirksėjo. Vienas stipriausių tų dalykų. Nes mums nemirksinti akis, mums nejudantis akių kontaktas, nes tai, kai aš bandau kažką prisiminti, natūralu, kad akis kyla į viršų, kelia įtarimą, netgi ir baimę. Tai vat. Tai jeigu norite sukurti gerą įspūdį žmogui, nelaikykite nekonfortiško ilgo akių kontakto su juo, nebijokite mirksėti ir taip toliau. Nes tai gali kelti įtarimą, kad asmuo yra šiek tiek psichopatinė asmenybė. Man tai papasakok apie tavo manimų visų laikų. Aš atsiprašau, kad žiūriu laiko veiklį dieną. Visų laikų geriausia iliuzionista. Tavo manimu. Mano manimu. Mano manimu vienareikšmiškai. Visų laikų, aišku, mano mėgstamiausiai iliuzionistai, jeigu aš pasakyčiau, kas tokie, jūs jų nebūtumėt girdėję ir nežinojo. Mano manimu yra du visų laikų geriausiai iliuzionistai. Jei norėčiau skandalą, sakyčiau Jėzus, bet to nesakysi. I know. Nieks nežino, ar jisai iš tikrųjų darė stebuklus, nes aš esu matęs daugybę Indijos gurų, aiškeregių. Aš esu matęs žmonių, kurie Indijos aiškeregiai, jogai, žmonės, mano draugai grįžę, sako, Sai Baba buvo garsusis neva dievas žmogaus asmenyje, jis mirė prieš gal 5 metus, jisai iš tuščių rankų pelenus berdavo, kurie nevažgydydavo žmonės ir būdavo šventi. Ir žmonės, mano draugai iš Indijos, parsivežė tų pelenų ir sako, tu įsivaizduoji, mes turim stebuklingų jo pelenų. Sako, parodykit video. Ir aš žiūriu, kaip jisai pigiausių triukų, kuriuo aš 6 klasėje naudodavau, traukdavau servetėlę, tuos pelenus ištraukė. Ir supranti, žmonės ant tiek įtikėjo jo dievišką galę. Tai aš sakau, jo turinys, filosofija, man yra svarbiau negu tie stebuklai, kuriuos jisai darė. Du. Vienas tai yra Davidas Copperfieldas, garsiausias visų laikų magas, su kuriuo turėjau laimės Las Vegas asmeniškai susitikti ir pasikalbėti. Tai viena didžiausia mano svajonių buvo ir pamatyti. Aš atsimenu, kaip tokiam kambary, backstage'e, po jo šou jo laukiu. Ir aš koridoriu išgirstu to žmogaus balsą. Kur aš nuo 12 metų girdėdavau. Ir jis ateina, o labas, sako. Sako, tu irgi iliuzionistas. Taip, sakau, ir aš paėjau rankas, sakau, aš nepaleisiu. Ir mes ko neatsidvėsi paslaptės. Ir mes pakalbėjom, ir tai buvo nerealu. Ir jo, ypatingai ankstesnių jo televizijos šau, tas perfekcionizmas, ta švara, tas modernizmas, tas mokėjimas pateikti, tas toksai, man labai patinka tvarka. Aš pats labai mėgstu, kai yra tvarkingai apšviesta, tvarkingai garsinta, aš mėgstu švarą tvarką.
Aš nemėgstu gatvės magijos, aš prisipažinsiu, aš tikrai labai nemėgstu gatvės magijos. Man nepatinka, kai prieina gatvėj, oi, priejo gatvėj žmogus ir ten ištraukė monetą, mačiau nerealų video, arba gatvėj paėmė perplėšę žmogų į pusę ir sulipdė. Hebra, pirmas dalykas, ne gatvėj, o Holivudo studijoje. Antras dalykas, ar žmogu, ar dar kažkas, ta prasme, man triukas per kamerą yra triukas per kamerą. Tai yra tas pats, tada transformerius geriau žiūrėti, o ten mašina įsilanksti transformerį, wow. Ta prasme, irgi, bet kai žmogus iš tikrųjų, va, jisai scenoje kas vakarą savo šou padaro nerealius dalykus gyvai, nes tas pats Chris Angelas, aš jo šou mačiau, bet Copperfield'o šou yra kur kas geresnis, mano nuomonė, aišku, subjektyve. Ar visas paslaptis Copperfield'o žinai? Ne. Kokios nežinai? Aš nežinau, kaip jisai paveža kas vakarą du kartus atlikinėti savo šou gyvai. Aš rimtai sakau, čia yra pati didžiausia paslaptis, nes tai yra tikrai labai sunkus darbas. O triukas? O triukas tikriausiai nežinau kurio. Aš nežinau, kaip jis padarė, kad skraidantį lėkštį atsirado virš žmonių galvų vidury salės. Tikrai, aš nežinau jo triuko, kurio dar. Kaip jisai pats skraido, žinai? Jo, kaip skraidai žinau, bet dar kelių yra, kur aš nežinau, bet kad aš ir žinau, nuo to jis man dar tik tai nuostabesnis. Antras, visų laikų geriausias magas, tai yra Houdinis. Taip. Prisipažinsiu, visą gyvenimą niekada Houdinis man nekėlė jokių emocijų, aš niekad nesižavėjau stipriai Houdiniu ir kaip mago aš jau ir dabar labai nesižaviu. Houdinis man yra, Houdinis, faina, tvarkoj. Tuoj pasakysiu, kodėl žaviuosi ir ką Houdinis padarė, kuo mes visi naudojamės ir kur mes mūsų visus veikia, mes to net nežinom. Houdinis buvo, yra sakoma, yra prašymų, yra teiginių, kad jis buvo nelabai vykęs magas ir jam nelabai sekėsi su kortom, triukai ir taip toliau. Beje, pertraukiu, tu nežiūrėjai to filmu su Adrianu Brody? Dviejų serijų yra toks filmas. Houdini tikriausiai brandės. Žiūrėjau viską, ką galiu visiems video apie magiją, bet mano aš žiūriu viską, filmus apie magiją, dokumentiką, tokius krūvius, kad nepamenu. Tikriausiai, kad žiūrėjau, nes apie Houdini gal 4 filmus esu peržiūrėjęs. Reiškia, ir Houdinis, jis yra kaip garsiausias žmogus, kuris sugebėdavo įsitvardyti iš grandinių. Ir man tas įsilaisvimas iš grandinių, man netiškai atrodo, aš kažkaip nestetiškai turiu galvoje, ir man niekad nedarė įspūdžio, žinai. Visi sako, ai, gal raktelį kažkur paslėpęs, gal dar kažką yra legendų, kad jis sakydavo, mane dabar surišot, leiskit prieš mirtį savo žmoną pabučiuot. Ir kai jie bučiuodavosi, kad jis perduodavo į burną jam raktelį. Yra tokių vat istorijų, greičiausiai tai yra tik tai legendos. Bet Houdinis padarė 2 neįtikėtinus dalykus. Jis buvo pirmasis ir geriausias piaro meistras. Jis atvažiuodavo į miestą ir sakydavo, kur jūsų kalėjimas didžiausias? Gerai, užrakinkit mane kalėjime ir aš iš jo įsilaisvinsiu. Jis darydavo publicity stunt, tai angliškai vadinasi, jisai buvo geriausias piaro meistras. Jis pirmiausia parduodavo savo legendą, antras dalykas tik tai tada jo šou. Jūs įsivaizduojat, jį sutvardydavo grandinėm, ir jis sakydavo, aš dabar įsilaisvinsiu. Užleisdavo tokią užuolaidą, uždangą sceną, ir žmonės sėdėdavo, laukdavo. Po 35 minutės, kuris iš jūsų įsėdėtų 30 minutės, jeigu aš sakyčiau, dabar šitą stiklinę dings mano rankose, palaukit 30 minučių, užtraukiam užuolaidą, ir jūs sėdėdavo, ir žmonės laukdavo. Ta jo enigma, tas piaras buvo toks didelis, ir tada pakildavo uždangą, jis įsilaisvinęs. Valio! O gal jis seniausiai eidavo parūkyti, paskaitėjo laikraštį ir tik tada suprantime. Bet come on, 19 amžius. Taip, 20 ir pradžia 19 amžius. Ir reiškia, bet jo tas piaras, tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, pirmasis sekso simbolis. Kam dar iš atlikėjų leisdavo iki pusės nuogam eiti? Čia ateina raumeningas vyras su pančiotas grandinėm. Trečias dalykas, didžiosios depresijos metai. Ta metafora, žmonės nesuprasdavo to. Bet ta metafora, jis paima ir įsilaisina iš grandinių. Joks kalėjimas jo nesulaiko. Vat kodėl aš myliu savo meną. Jisai mum parodo, kad viskas gyvenime yra įmanoma. Jokios grotos, jokios grandinės, jokiai iššūkiai, lygos, problemos mūsų nesulaikys, jeigu žmogaus dvasia yra stipri. Tai va tie va yra dalykai, kad jis, tas jo piaras, ta jo legenda, mes apie jį išnekam seniausiai miręs. Milijonai tie, kuriuos jūs uždirbdavo, tada milijonas reiškia kitus dalykus. Ir tas buvo neįtikėtinas. Man tai tu labai gerai prastudijavęs visus magus, visus triukus. Papasakok tą įdomų atvejį, kokia yra nuomonė, kaip mirė Harry Houdini. Aš galiu, tai vat, kodėl jisai mane žavė, tai aš apie tą ir norėjau papasakoti. Iš tikrųjų mirė tais absurdiškom aplinkybėm. Visi buvo legenda, kad Houdiniui gali iš visų jėgų trenkti pilvą ir jam neskauda. Jisai buvo toksai mačio simbolis.
Ir vienas studentas atėjo, sako, ar galiu tau trenkti, o jis buvo pavargęs šiek tiek po pasirodymo. Jis jau buvo metuose, nu, mūsų amžium tai jaunas dar vyras, jam buvo tarp 40-50 metų, nepamenu. Ir iš tikrųjų tas studentas jam trenkė. Ir greičiausiai ten buvo jam šiek tiek skaudžiantis arba ant ribos apendicitas, kuris trūko ir ten ir jisai nuo to mirė. Tais laikais nebuvo antibiotikų, tiek tai reikėjo. Jis buvo gal nepilnai tempęs presą. Tiek te buvo absurdiška aplinkybė, tas trenkė ir sako, o, Houdinis atlaikė ir jam per dieną dvi pasidarė blogai ir jisai mirė. Bet didžiausia Houdinio, nerealiausia, ar tu žinai, kas jam gyvenime labiausiai rūpėjo? Kam jis buvo pasinešęs, atsidavęs? Jo legenda didžiausia yra kita. Pusę savo karjeros jis netgi su Charlesu Dickensu buvo labai susipykęs. Ir štai kodėl, jo legenda buvo kita. Houdinis visą gyvenimą bandė atskleisti mediumus, aiškiaregius, parapsichologus. Ar žinai kodėl? Houdinį aš labai myliu, nes kaip ir jisai, kaip ir aš jį labai suprantu, mane veža jo asmenybė. Jis labai labai mylėjo savo mamą. Jo tėtis buvo rabinas, labai sunkiai vertėsi, galiausiai mirė, bet jis labai gerbė ir mylėjo savo mamą. Ir jam buvo didžiulis šokas ir skausmas, kai jo mama mirė. Ir jo draugas, rašytojas Charlesas Dickensas, sako, mano žmona yra aiškiaregė, ar ten žino mediumus. Tuo metu buvo labai madinga, kai žmonės susėda aplink stalą, susiima už rankų ir kviečia dvasias. Ir labai daug nevykusių magų darydavo tą, neva dabar iškviesim dvasias, jokių dvasių jie neiškviesdavo. Ir Houdinis beprotiškai troško susisiekti su savo mama. Ir jis didžiulius pinigus mokėjo geriausiai mediumam, jisai susitikdavo, vykdavo seansai. Ir jisai pamato, kad tie mediumai naudoja pigius, primityvius, kvailus, triukus, psichologinius dalykus ir yra visiškai ne mediumai. Ir jam buvo šokas. Aš manau, kad tuo metu, tikriausiai greičiausiai, tada jisai tapo ateistu, bet iš to skausmo. Jis tiesiog prarado tikėjimą aukštesnė galia, aukštesnėm būtybėm. Ir žinai, kas buvo? Vienas iš mediumų sako, aš susisiekiau su tavo mama. Ir staigant lentutės atsiranda užrašas, mielas Harry, aš visada tave mylėjau ir didžiulis kryžius. Ir tai atrodė, wow, ir visi pradėjo moteris alpti. O Houdinis suvokė. Pirmas dalykas, jo mama niekada nevadindavo Hariu. Erikas Veisas, jo tikrasis vardas, ir jo mama vadino Eriku. Antras dalykas, jo mama labai sunkiai kalbėjo angliškai. Trečias dalykas, rabinas tėvas, žydų kilmės žmogus, visą gyvenimą buvę judaistais, kryžius atsirado. Žinoma, kad ne prie ko. Ir jisai pradėjo suprasti, kad visa tai yra fake. Ir jisai pusę savo šou laisvindavos iš grandinių, o pusę šou darydavo paskaitą ir aiškindavo, kaip tie apsišaukeliai, aiškeregiai, mediumai jūs apgaudinėja. Ir jis paskyrė savo karjerą tam, jis labai tuo degė, jam taip rūpėjo, jam tai buvo baisu. Bet supranti, bet kokia manija žmogaus ateina iš tam tikro skausmo, iš tam tikro poreikio, iš tam tikro diskomforto. Ir aš manau, kad jam buvo be galo skaudus to ryšio negalėjimas rasti su mama ir tas nusivylimas, kad visgi nėra galimybės užmegzti to kontakto. Tai va čia tokia mistinė, nereali įdomi jo istorija. Man tai ekstrasensai, jeigu jau palėtėm. Taip. Egzistuoja ar ne? Aš manau, kad egzistuoja vienas dalykas, tai yra žmogaus intuicija, kurią turi kiekvienas iš mūsų. Nuojauta. Iš kur jinai ateina, nežinau, gal tai mūsų tiesiog mąstymo dalykai. Aš esu sutikęs žmonių, kurie turi geresnę negu šiaip savo intuiciją. Aš esu su daugybe būrėjų ir filmavęsis, ir pykęsis, ir gražiuoju kalbėjęs. Aš esu matęs žmonių, kurie turi nerealią nuojautą. Vat nerealią nuojautą. Nerealų gebėjimą skanuoti žmogų, jo charakterį, jo savybės, jo kai kurios dalykus. Bet kuri mama, pažiūrėjusi savo vaiką, nu, kiek yra mamų, kurios vat, turi kažkokią nuojautą. Ir tas iš tikrųjų yra moksliškai įrodyta, kad moteris turi šiek tiek geresnį emocinį intelektą ir šiek tiek geresnį nuojautą negu vyrai. Trumpai atsakant, 99% ne. Vienas pasaulio magų, Ramzis paskyrė $1 milijoną, bet kam, kas ateis į jo kabinetą ir jam parodys kokį nors įrodys moksliškai prižiūrimom, stebimom sąlygom prieš kamerą, kažkokią tai paranormalią savo gebėjimą, talentą. Tas milijonas vis dar yra čia. Aišku, būrėjai jam sako, aš turiu dievo dovaną, aš negaliu tau jos atskris už milijoną rodyti, ta prasme, aš tau negaliu, nu, pagal užsakymą atlikinėti, tai yra dievo dovana. O Ramzis jiems sako, tai gerai, padovanokit tą milijoną beglobiam vaikam.
Jeigu jūs turite, išnaudokit protingai, ar ten nereikia man milijonų. Nu, palai, sugrįšiu, einu sugalvosiu. Jo, jo, tai va tokie dalykai, bet aš tikiu, kad kažkokie tokie, aš tikiu, kad gyvenimas yra kupinas paslapčių, mokslinių, loginių paslapčių, kartais ir nepaaiškinamų. Aš tikiu, kad žmogus yra kažkas daugiau, negu kaip ir mes pradėjom. Aš tikiu, kad mes turim kažką daugiau, kad ir kaip, kad ir koks sengos būtų racionalus. Aš kaip magas labai daug matau psichologinių triukų, apgaulių, iliuzijų visame kame. Versle, reklamose, televizijose, nu daug kur. Net kai, ta prasme, tai yra triukas, net kai moteris pasidažo, pavyzdžiui. Nes tai yra, kad iš vieno veido staiga tu sukuri gražaus veido iliuziją, ar ne? Tai irgi yra tam tikra iliuzija. Tai tų iliuzijų mes nuolatos esam apsupti. Bet aš tikiu, kad yra kažkas labai labai daugiau. Bent jau aš labai noriu tuo tikėti. Bet tai klausyk, gaunasi taip, kad tai, ką mes matom televizijoje, ekstrasensų mūšys visom kalbom, tai tiesiog šou ir labai pigus šou. Aš bijau sulaukti, kalbėdamas apie konkrečias laidas, jų teisininkų skambučio, sakydamas kategoriškai, bet sakykim, kad kol kas aš nesu matęs arba sutikęs žmogaus, nors aš labai to domiuosi, aš turiu taro kortų kolekciją namuose, pavyzdžiui, nes iš taro kortų atsirado paprastos kortos. Ir kortos buvo naudojamos nuo seniausių laikų nelošimam, o būrimam. Bet tie būrimai irgi, aš manau, tai buvo daugiau psichoterapijos sensai, negu būrimas. Štai tu už kampo sutiksi jonuką ir įsimylėsi. Būrėja, burdavo mergaitai. Ne, aš manau, kad tai buvo konkretus psichoterapijos sensai, nes kai kurios taro kortos turi nu tokią gilią ir įdomią simboliką. Ten ir Jungą, ir Froidą, ir iki antikos, ir krikščionybės, ten tiek persipinėm, ten yra wow. Ten bet kurią kortą gali paimti, medituoti, kalbėti apie ją, ir ten yra nerealių dalykų. Bet be abejo, kad tai buvo, nu, kaip psichoterapijos sensai, bet aš labai norėčiau sutikti žmogų, kuris turėtų kažkokių galių ir kur aš pažiūrėčiau, sakyčiau, wow. Nes kai aš dabar turiu triuką, kur aš esu už to makim nusuktoj kėdėj ir tu paėmi, pavyzdžiui, užrašai savo pirmosios meilės vardą. Ir aš net atsisukęs į tave už to makim atspėju, koks tas vardas. Nu, va tokių va dalykų. Ir tai atrodytų wow, ir tu sakytumis perskaitė mano mintis. Ne, tai iš tikrųjų buvo triukas. Ir kai aš darau mentalinius triukus, kai aš neva nuspėju, apie ką žmogus galvoja, aš visada pasakau, sorry, nekenčiu, kai žmonės apgaudinėja ir meluoja, kad štai mentalizmas yra mano galia kažkokia. Ne, tai yra fainas, įdomus triuko, iliuzijos, psichologinių dalykų mišinys, bet tai yra kažkas, kas yra pasiekta mano darbu, o ne kažkokio mistiniam galiam. Aš nenoriu kažkam atiduoti garbės. Man tai kaip ir geras filmas, kaip ir gera knyga, kai kada paleidžia žiūrovą arba skaitytoją ant tokios natos, kada norisi dar, bet vat tas katalkis, kad jisai ir liktų. Aš matau, kad mūsų spaudžia šiek tiek konkrečiai spaudžia. Taip, konkrečiai spaudžia, aš labai atsiprašau. Mes galim pratęst, aš tikrai sutinku, nes turiu dar daug istorijų papasakoti. Vat, kaip išvengti tų iliuzijų, arba kaip tik jas panaudoti savo sėkmei, savo vizijom, aš galėsiu papasakoti, kas man padėjo, kokie trys dalykai padėjo pasiekti. Viską, ką aš svajojau, nes mano gyvenime taip jau yra, kad aš jau dabar bijau svajoti. Aš neturiu svajonės, kuri būtų neįsipildžiusi. Su tam tikrais išlygom. Bet tai yra dar valandos pokalbis, tai tikrai, gal kada pratęsim. Kaip tik dabar tas laikas ir prabėgo tarsi iliuzija kažkokia. Ačiū tau labai. Ačiū jums labai. Visiems sėkmės, kantrybės ir stebuklų linkiu. Vat netikėtumo tokių. O tau tokių emocijų daugiau. Jo, aš tikiuosi. Nu ką aš jums sakiau, pusantros valandos, man atrodo, netgi daugiau, šį kartą beveik 2 valandos. Prabėgo turbūt taip, pam, pam, ir 2 valandų nėra. Parašykite komentaruose, ką jūs manot, patiko ar nepatiko, manau, kad mes galėtumėm su Mantu dar diskutuoti gerą valandą, galbūt netgi šiek tiek daugiau. Bet kaip aš visą sakau, geriau laiku užbaigti, kad nebūtų taip, kaip buvo su serialu Lost, kaip buvo su serialu Dexteris ir taip toliau. Kai susigadina serialas, kai žmonės jau nežino, kada sustoti. Mes stengiamės daryti viską įtraukiančiai, įdomiai, naudingai, praktiškai. Viskas, draugai, ačiū, kad žiūrėjo, tikiuosi, jums patiko, 5 prizai. Nuostabi knyga, kuri kvepia neįtikėtiną atmosferą, padovanosiu vienam iš jūsų ir dar bus 4 prizai, apdovanosiu 4 iš jūsų tais įvairiais įdomiais prizais. Ačiū, kad buvot ir iki susitikimo. Iki.